to find Krishna in everything from the Bhagavatam. Šį rytą patyrinėjame, kaip galime Krishną rasti visur remiantis Bhagavatam. Now we're going to do that from the Bhagavad Gita. Dabar tą patį darysime remdamėsi Bhagavad Gita. So we're going to be looking at chapters 7, 9, 10, and 15. Pažvelgsime į 7, 9, 10 ir 15 skyrius. Now, what I find particularly interesting about chapter 7 Kas man ypatingai įdomu dėl 7 skyrius, is how at the end of chapter 6, kaip 6 skyrius pabaigoje, when Krishna is talking about yoga, kai Krishna kalba apie jogą, he says, Yoginam api sarvesham madhutenantaratmana shradvam bhajate yomam samyuktitimamritaha. The highest yogi is one who's always meditating on him. kad iškeliausias iš jogo yra tas, kuris nuolat medituoja į jį. And so you might think, and he's going to say, so meditate on me in Vrindavan, playing my flute. Ir būtų galima įsivaizduoti toliau, sakys, medituok į mane su fleita Vrindavan. But Krishna describes how to meditate on him in the world. Tačiau Krishna aiškina, kaip jį medituoti pasaulyje. Now, in our book we have a lot of quotes from Srila Prabhupada and our acharyas and the Shastra. Knygoje turime daugybę citatų iš Prabhupados, praeities acharyų ir šastrų. That if we meditate like this, we will not be in the material world. Kad jeigu medituosime tokiu būdu, nebūsime materialiame pasaulyje. We can say the material world is a geographical place. Galime sakyti, kad materialus pasaulis yra geografinė vieta. But it is also a state of Bet consciousness. taip pat yra sąmonės būsena. And Prabhupada often quotes these verses from the Bhagavad Gita. Prabhupada dažnai cituoja šias citatas iš Bhagavad Gitos. And says that if we can meditate like this, there will be no more material world. Jis sako, kad jeigu mes išmoksime taip medituoti, tai nebebus jokio materialaus pasaulio. In one lecture he says that 3 times. Ir vienoje paskaitoje pakartoti 3 kartus. There'll be no material world, there'll be no material world, there'll be no material. Nebus materialaus pasaulio, nebus materialaus pasaulio, nebus materialaus pasaulio. One time in Japan, some guest said, how can I see God? Ir kartą vienas svečias iš Japonijos paklausė, kaip aš galiu matyti Dievą. And Prabhupada said, you see God as God is advising. Prabhupada sako, turi matyti Dievą taip, kaip Dievas pataria. And then he quoted these verses from the 7th chapter. Ir tuomet pacitavo posmus iš šios 7 skyrius. So again, this is an important sadhaka for the beginners. Tai yra svarbus sadhukams, tai yra pradedantiesiems. And it is the natural vision for the advanced Ir devotees. tai yra natūralus, pažengusių įsidavusių matymas. So Krishna says that he is Om. Krishna sako, kad jis yra skėmo Om. And he says this 3 times. Ir tai sako 3 kartus. So we know that creation was started with sound. Žinome, kad kūrinyje prasidėjo nuo garso. And that sound was Om. Ir tas garsas buvo Om. And still everything is vibrating with this sound. Ir vis dėlto toliau tęsiasi ta vibracija nuo šio garso. The scientists tell us that even so-called solid matter is actually moving. Mokslininkai sako, kad taip vadinamas kietosios dalelės, kieta materija nuolatos juda. The atoms, the molecules, they are moving. Molekulės, atomai, jie nuolatos juda. Movement means sound. Judėjimas reiškia garsą. But then Krishna says he is all sounds. Tuomet Krishna sako, kad jis yra visi garsai. There's one lecture where Srila Prabhupada says, Vienoje paskaitoje Srila Prabhupada sako, if you don't want to chant Hare Krishna, jeigu nenorit kartoti Hare Krishna, you can find Krishna in all the sounds. galite rasti Krishną visuose garsuose. I hope you're also taking notes on which ones you're going to remember. Aš tikiuosi, jūs užsirašinėje, tai aš sakau, kad atsimintume kažką. Taip? Otherwise it just becomes, yes, yes, very nice. Kitaip visą tai liks taip, labai nuostabu. Oh, that was fun. O, tai buvo And nothing happens. Ir viskas, nieko nenutiks. No, okay. We want something to happen, Mes yes? norim kažkas įvykti, ar ne? Yeah. So I really like meditating on this one Tai man tikrai patinka medituoti šį, because it's very challenging. nes tai labai meta iššūkis. All these sounds. Visi šie garsai. These are all Krishna. Visa tai Krishna. Of course, it's pretty quiet here at the front. Žinoma, dabar čia bendruomenė, ką jums pakankamai ramu. Not so many sounds. Net tiek daug garsų. Muzika taip pat garsas, visi garsai. Every sound. Visi garsai. Even the Net hard. sunkusis rokas. There's one lecture where Prabhupada says the airplane sound.
Vienoje paskaitoje Prabhupada sako, kad net lėktuvo garsas. And he makes some noise. Jis išreiškia kelias garsus puf, puf. This is also Krishna. Tai taip pat Krishna. What part of Krishna's body do the sounds come from? Iš kurios Krishnos dalies iškyla garsai? Ears. Ears, Iš yes. ausų. This is a fun meditation for me. Tai linksma meditacija. I like challenges. Man labai patinka iššūkiai. There'll be some noisy truck on the road. Pavyzdžiui, koks nors sunkvežimis triukšmingas gatvėje. And I'm like, how is this Krishna? Ir galvoju, kaip čia Krishna? Then Krishna says he's the seed. Taip pat Krishna sako, kad jis yra siekla. This is also something he says 3 times. Tai kažkas, ką jis pakartoja 3 kartus. So we know that bhakti is compared to a seed. Žinome, kad bhakti yra lyginama su siekla. That it grows from the heart. Ji išauga iš širdies. With the watering of hearing and chanting. Laistant ją klausimą ir kartojimą. Until it bears fruits and flowers at the lotus feet of the Lord. Kol subrandina vaisius prie lotosinio viešpatės pėdų. And he is righteous romance. Ir taip pat jis yra teisėti santykiai. When you see husband and wife who care for each other. Kai matote vyrus ir žmonas, kurie rūpinasi vienas kitu. And they are raising children with love and affection. Jie augina vaikus su meile ir pagaišumu. There is Krishna. Ten yra Krishna. Then he says he's the strength of strong without passion and desire. Tuomet jis sako, kad tai yra stipriųjų galia, be jokių aistros ir troškimo norų. So when we are using our strength to help and protect others, kai mes naudojame jėgą tam, kad kitiems padėtume ir apsaugotume juos. And if others are using their strength in that way, jeigu kiti naudoja kitų būdų, that is Krishna. Tai yra Krishna. And I am the heat in fire. Aš esu karštis ugnyje. That we become aware of the heat in this room. Ar mes galime suvokti šilumą ir karštį šiame kambaryje? I read once a scientist say that the universe is a cold, impersonal machine. Kartą girdėjau, kai mokslininkai sakė, kad visa tai yra besmenė, šalta mašina. But that is not true. Bet tai netiesa. And heat means being alive. Karštis reiškia gyvybę. It also signifies love. Taip pat tai nurodo į meilę. We talk about a warm embrace. Kai mes kalbame apie šiltą apsikabinimą. When we become aware of the heat in our environment. Kai suvokime šilumą savo aplinkoje. We can meditate on how Krishna is alive and galime medituoti į Krishnos gyvybingumą. And the fragrance of the earth. Ir žemės aromatas. What part of Krishna's body does the fragrance come from? Iš kokios Krishnos kūno dalies išeina aromatas? His nose. Iš nosies. So of course there's so many fragrances in the flowers. Žinoma, tiek daug kvapų aromatų kyla iš gėlių. So how do we know that God is good? Tai kaip mes galime sužinoti, kad Dievas yra geras? If you're good, you give beyond what is absolutely necessary. Jeigu tu esi geras, tu duodi tai, kas viršija absoliučius poreikius. In this material world, we are all rebellious souls. Šiame materialiame pasaulyje mes visi esame maištingos sielos. Sometimes Prabhupada compares the material world to a prison. Kartais šito Prabhupada lygina materialų pasaulį su kalėjimu. Do we give flowers to people in prison? Ar mes duodame gėlių žmonėms, kurie yra kalėjime? I don't think so. Nemanau. We don't need flowers. Mums nereikia gėlių. And still Krishna is given. Ir vis tiek Krishna duoda. So many kinds of flowers. Tiek daug mielų gėlių. Tiek daug rūšių. Different fragrances. Tiek daug aromatų. And a lot of our taste in eating is actually the smell. Ir iš tiesų daugybė mūsų skonių ir užuodžiamų kvapų tai yra būtent susijęs su aromatais. When we're eating all different flavors of food, kai ragaujame skirtingų skonių maistą, actually all those fragrances are Krishna. Visi tie aromatai yra Krishna. The penances of the ascetics. Askezės atgailos yra taip pat Krishna. Atgaila. So what is penance? Kas yra atgaila? It means we've done something wrong. Ar aš kažką blogo padariau? And we're trying to put things back into balance. Aš bandau sugrąžinti dalykus į pusiausvyrą. So the most basic penance is a genuine apology. Iš tiesų atgaila yra nuoširdus atsiprašymas. Is that easy or difficult? Ar tai lengva ar sunku? Very difficult. Labai sunku. There was one devotee a couple years ago, he posted something on social media.
Kartą buvo kažkas patalpinta socialiniuose tinkluose. My seniors have told me to make a genuine apology. Ir aš kažką patalpinau socialiniuose tinkluose ir mano vyresnė pasakė, kad aš turėčiau nuoširdžiai atsiprašyti. So if any of you are so sensitive, Jeigu kažkas iš jūsų yra labai jautrus that you were offended by what I wrote, ir jūs įžeidė tai, ką aš parašiau, I am very sorry for that. aš labai dėl to atsiprašau. Did you translate that? Ar išvertė teisingai? No. No, you must not. Because I had So what's no wrong? audience reaction. Because we're sleeping from prasadam, I guess. No, nobody's sleeping this time. My two sleepers from the morning, they are wide awake. Pas mus visi labai budrus, nieks nemiega, reiškia, vertėjas blogai viršti. Jokios reakcijos iš jūsų. Can you understand that that is not an apology? Ar jūs galite suprasti, kad tai nėra atsiprašymas? Yes? No? Taip, ne. It's an apology, but not so sincere. It's not an apology at all. Tai ne tai, kad nenuoširdus atsiprašymas, tai iš viso neatsiprašymas. I am very sorry that you are so sensitive. Aš labai atsiprašau, kad jūs tokie jautrus. You understand? Suprantate? That is not an apology. Tai nėra There atsiprašymas. is another form. I'm really sorry. I don't have to apologize, but I will ask you forgiveness. I don't have to, but I will ask. Aš I'm only doing this because my seniors told me. Aš neturiu jūsų atsiprašinėti, bet prašau jūsų atleidimo vien dėl to, kad vyresnėji man liepia prašyti. And I'm so sorry you were sensitive. Aš atsiprašau, kad jūs tokie jautrus. You understand? Suprantate? I'm so sorry that you felt offended Atsiprašau, kad jūs įsižeidėte, because you're so sensitive. nes jūs tokie jautrus. That is not any kind of an apology. Tai visiškai neatsiprašymas. And then he says, yes, now you saw that. Yeah, but that's You good. heard it on your own lecture. Oh, I heard it, but I thought maybe you also saw it online. So, yes, now I have apologized. Taip, aš jau atsiprašau viskas. A real apology is different. Tikras atsiprašymas yra kitoks. It is cutting pieces off of the false ego. Tai reiškia, kad jūs pjaustot gabalėlius nuo savo netikro ego. I am always right. Aš visuomet teisus, I do everything perfectly. viską darau tobulai. I don't make mistakes. Aš nedarau klaidų. If I make a mistake, I had good intention. Jeigu aš suklydau, tai mano ketinimas buvo geras. So the ascetics are people who dedicated their whole lives to putting things back in balance. Asketai yra žmonės, kurie pašventė visą savo gyvenimą tam, kad atstatytų pusiausvyrą pasaulyje. And when we do that, that is Krishna. Ir kai mes tai darome, tai yra Krishna. I am the life of all that lives. Aš esu gyvybė visos gyvasties gyvybė. Can we become aware that we are alive? Ar galime suvokti, kad esame gyvi? Can you just feel the sense, I am alive? Ar galite pajusti, kad aš esu gyvas? Now become aware that everyone else in this room also feels I am alive. Dabar suvokite, kad visi kiti žmonės kambarėje irgi jaučia tą patį, kad aš esu gyvas. The room is full of aliveness. Ši patalpa yra pilna gyvybės. And if you go outside, Ir jeigu išeisit į lauką, all the bugs and the trees and everything has this sense of I am alive. visi vabalėliai, medžiai, visą, kas gyva, turi tą pojūtį, aš esu gyvas. The whole world is full of aliveness. Visas pasaulis kupinas gyvybingumo. And that is Krishna. Ir tai yra Krishna. I am the intelligence of the intelligent. Aš esu intelektualiųjų intelektas. So we all do intelligent things sometimes. Tai mes visi kartais darom intelektualius dalykus. You do something that's really smart, Darote kažką labai protingo. and you go, oh, that was Ir intelligent. pagalvot, o, va čia tai padariau protingai. That feeling, Tas jausmas, that is Krishna. tai Krishna. The prowess of all powerful men. Visų galingųjų gale. Prowess means skilled strength. Gale reiškia įgūdį arba stiprybę. The light of the sun. Saulės šviesa. This is also something that Krishna says 3 times. Tai šitą dalyką Krishna pakartojo 3 kartus taip pat. Generally, we don't even notice the sunlight. Paprastai mes saulės šviesos net nepastebime. It's daytime, it's light outside. Nu, jog diena šviesu. So right now it's starting to get dark. Dabar po truputį pradeda temti. It's a very cloudy day. Tikrai debesuota diena. Still, there's a lot of sunlight in this room. Ir vis dėlto šioje patalpoje yra daugybės saulės šviesos. And we become aware of the sunlight in this room. Ar mes galime suvokti saulės šviesą šioje patalpoje? The sun gives us knowledge. Saulė suteikia mums žinias.
It gives us courage, suteikia mums drąsos, gives us clarity, suteikia mums aiškumo, because it is actually Krishna, nes iš tiesų tai yra pats Krishna. the light of the moon, Mėnulio šviesa, cooling and soothing and beautiful at the end of the day. vėsinanti, gaivinanti ir raminanti dienos pabaigoje. And this is a very, very easy one to meditate. Čia labai lengvas, į kurį galima medituoti. Krishna is ability. Krishna yra gebėjimas. We are always using some ability. Mes visuomet naudojamės kažkokiais gebėjimais. Right now we have the ability to sit, Pavyzdžiui, dabar turime gebėjimą sėdėti, to see. matyti, Everybody is staying awake. kiekvienas budrus, That also requires ability. tai reikalauja gebėjimų. Try wiggling your toes. Pabandykite pajudinti savo pirštus. Kojų. How are you doing that? Kaip tai daro? That's Krishna. Tai Krishna. At every moment we can be aware, I am using some ability and that is Krishna. Kiekvieną akimirką galime suvokti, kad aš naudojuosi kažkokiu gebėjimu, tai yra Krishna. And of course we can also see this ability and wonderful ability often in others. Ir žinoma, galime matyti šios gebėjimus, netgi nuostabius gebėjimus kitose. Rasoham apsukanteya, I am the taste in water. Aš esu vandens skonis. Actually all liquids. Iš tiesų visi skysčiai. How many of you have some water with you? Kiek iš jūsų turit vandens su savimi? Can you get it out? Ar galite pakelti jį Take some water. ir truputį paragauti? That is Krishna. Tai yra Krishna. You need a cough drop. Jei reikia, tai reikės lašų. Nuo kosulio. Prabhupada would talk about this a lot. Prabhupada dažnai apie tai kalbėdavo. How Krishna is the taste of water. Kaip Krishna yra vandens skonis. And he would talk about how in all liquids, Ir kaip visose skysčiuose jis kalbėdavo. the taste of all liquids is Krishna. Visų skysčių skonis yra Krishna. Now you know what it feels like in the summertime Dabar žinote jausmą vasaros metu, when it's very hot. kai labai karšta. Does it ever get really hot here? Ar būna, kad labai kaistų čia? Few days in a year. A few days. Kelias dienas per metus. Then maybe when you were visiting India. Na tai gal kaip apsilankot Indijoje, And it's very hot. tikrai labai karšta. And you're really sweating. Ir jūs tikrai prakaituojat, And then you take some water. tuomet atsigeriat vandens. That is Krishna. Ir tai manau, wow, tai tiesiog Krishna. So we've just looked at chapter 7. Tai pažvelgėme 7 skyrių, Now we'll look at chapter 9. dabar perėsim prie 9. I am the ritual, the kratu. Aš esu ritualas, yra. So we all have so many rituals in our life. Mes tiek daug savo gyvenimuose turim ritualų. So like when I visit our younger son, Kai aplankau mano savo jaunesnį sūnų, so he puts wooden things in the dishwasher. tai jis sudeda daiktus medinius įrankius į indaplovę. And the plates go over here, Čia lėkštas, and the cups go in this cabinet. paskui tie podeliai kažkur viršui. And when I visit our older son, Ir kai aplankau savo vyresnį sūnų, then I cannot put any wooden things in the dishwasher. aš negaliu jokių medinių indų dėti į indaplovę. And in the cabinets, the plates go over here, Ir lėkštas dedamas ten, and the cups go over here. o podeliai kitur. So they have different rituals. Jie turi skirtingus ritualus. And these rituals are their desire. Ir šie ritualai yra jų troškimai. So also we have so many rituals in our sadhana bhakti. Mes taip pat savo sadhana bhakti turime daugybę And ritualų. these rituals are Krishna's desire. Ir šie ritualai yra Krišnos troškimas. How does Krishna like things to be done? Kaip Krišnai patinka, kad dalykai vyktų. And Krishna and his desire are not different. Krišna ir jo troškimai nesiskiria vienas nuo kito. No, not only is he the rituals, he is the yagyas. Jis yra ne tik ritualai, jis taip pat yra ir jagis. So a yagya means a ceremony to connect with the divine. Jagė reiškia ceremoniją, kur mes susijęme save su dieviškumu. So just like if I want to call my daughter in America, Pavyzdžiui, jeigu aš noriu paskambinti savo dukrai Amerikoje, I have to do a ceremony. aš turiu atlikti ceremoniją. I have to get my phone, Turiu paimti telefoną, it has to have charge, jis turi būti pakrautas, has to be on the network, turi būti ryšyje, I have to get the right number. turi surinkti teisingą numerį. If it's one number different, won't work. Jeigu vienas skaitmo bus neteisingas, Then I have nesuveiks, to watch the time. tuomet turiu pažiūrėti laiką, What time is it for her? pasižiūrėti, koks laikas yra jos kai. Okay, it's 9:30 in the morning. I can. Dabar 9:30 ryte, gal neskambus. And if I don't do the ceremony correctly, then I will not make a connection.
Jeigu ceremonijas atliksiu netaisyklingai, tai nesuveiks, nebus ryšio. So these yagyas are also how does Krishna want us to connect? Lygiai taip pat Krishna pateikė jagis ir jis nurodo, kaip jas atlikti, kad su juo susisietume. What is his desire? Koks yra jo troškimas. Like I have some people say, oh, you please write me on Telegram, or you write me on WhatsApp, or you write me on Messenger, or you send me an email. Kai kurie žmonės sako, rašyk man Telegramą, rašyk WhatsApp'ą, rašyk Messengerį, rašyk emailą. Some people I can only connect if I'm in the same geographical location. Su kai kuriais žmonėmis gali susisiekti tik tada, kai jie yra taip pačioje geografinėje lokacijoje padėtyje. And with these yagyas, you know, if you do one little thing wrong, it's a catastrophe. Ir tos jagijos, jeigu bent vieną klaidelę padarysi, tai viskas bus katastrofa. Instead of getting someone to kill Indra, you get someone that Indra kills. Vietoj to, kad nužudytum Indrą, gausi tą, ką Indra nužudys. You're doing a yagi to have a son. Nusprendė jagiją atlikti, kad sūnaus Your susilauktų. wife goes up to the priest. Tavo žmona prieina prie šventiko. Actually, I'd like a dog. Jis sako, iš tiesų tai aš norėčiau dukros. And they just change one word and then you have a dog. Jie pakeičia vieną žodį ir va, tau dukra gimsta. So the yagyas have to be very particularly done. Jagijos turėjo būti atliekamos nepriekaištingai. And again, they represent Krishna's desire, Ir vėl jos atspindi Krišnos troškimą. and therefore they are non-different Dėl from to us. jos nesiskiria nuo Krišnos. And the offering to the ancestors. Ir dabar aukos protėms. So Krishna likes it when we respect the elders in our family, Krišna labai patinka tai, kai mes gerbėme vyresniosius savo šeimoje. and when we preserve proper tradition. Ir kai išsaugome tinkamas tradicijas. So I am the healing herb. Aš esu gydanti žolelė. What part of Krishna's body do the herbs come from? Iš kurios Krišnos dalies kyla vaistažolės? Hair. His hair. And Kūno plaukelė. where does the fragrance come from? Ir iš kur aromatas kyla? His nose. Iš nosies. And when we are using herbs for healing and for cooking, Kai naudojame there is Krishna. žolės gydymui arba gaminimui, tai yra Krišna. And he is the transcendental chant. Jis yra transcendentinės giesmės. So if he is all sounds, Jeigu jis yra visi garsai, then certainly he is the sound of his name. tai žinoma jis yra jo paties švento vardo garsas. The butter and the fire and the offering. Aš esu sviestas ir ugnis aukoje. So he is the ritual, Tai jis yra ritualas, he is the sacrifice, jis yra auka and he is all the ingredients of the ir jis sacrifice. yra visi aukojimo ingredientai. Then he says he's the Father. Tuomet jis sako, kad yra tėvas. So every religion accepts that God is the Father. Kiekviena religija priima tai, kad Dievas yra tėvas. So of course all of us have fathers. Žinoma, visi mes turime tėvus. I hope we have good relationships with our Tikiuosi, fathers. kad su jais mus sieja geri santykiai. Many of you are fathers, Kai kurie iš jūsų esate tėvai. and every day we're seeing so many fathers. Ir kiekvieną dieną mes matome tokią daugybę tėvų. If you take the ideal father, Jeigu paimsite idealų tėvą, maintaining the children, kuris išlaiko vaikus, protecting them, globoja juos, educating them, šviečia juos, having fun with them, su jais linksminasi, training them, juos moko. and you can multiply that out billions of times, you would have some idea of what is Krishna. Ir padaugintume visą tai iš milijardo kartų, gal kažkokią idėją susidarytume, kas yra Krišna. But Krishna also says he's the mother. Krišna sako, kad aš esu ir motina. So the mother grows the child in her body, Motina augina vaisius savo kūne. and she nourishes the child from her body. Ji maitina vaiką iš savo kūno. So Mother Yasoda saw that we are all inside Krishna's belly. Motina Jašoda išvydo, kad mes visi esame Krišnos pilve. We are singing that in the Dhammajarastika in the last verse. Mes giedame tai paskutinėme Dhammajarastikos posme. The whole universe is in your belly. Kad visa tai yra tavo pilve. Of course, Mother Yasoda is looking inside Krishna's belly, seeing herself. Motina Jašoda žiūri į Krišnos pilvą ir mato pats save pačią. She's not seeing a picture of herself Ji nemato savo atvaizdo or a reflection of ar herself. atspindžio. How is this possible? Kaip tai įmanoma? And Lord Brahma, in his prayers in the 14th chapter, Ir viešpas Brahma 14 skyriuje savo maldose sako, he also says, how is this possible? kaip tai įmanoma? He said, I am within your belly, Iš tavo pilve. but I'm talking to you Bet aš outside. kalbu su tavimi išorėje. And of course, we are all nourished by nature, which is coming from Krishna. Ir žinoma, mes visi esame maitinami gamtos, kur yra Krišnos dalis. And just like a mother loves a child even when the child goes bad, Ir netgi kaip motina myli savo vaiką, kai jis šėlsta, kai blogai elgiasi. the child may be in the prison, but still the mother has affection.
Vaikas gali pakliūti į kalėjimą, bet motina vis tiek jį myli. So Krishna also loves us even though we make so many mistakes. Krishna lygiai taip pat myli ir mus, nors padarome tiek daug klaidų. I am the support. Aš esu atrama. So what supports us? O tai kas mus remia, palaiko? Of course, our buildings, Mūsų pastatai, the work that we do, darbas, kurį darome, maybe our family, our friends. galbūt mūsų šeima, draugai. But all of those things can crumble, Bet visi šie dalykai gali pradėti drebėti, right? They can all crumble. jie gali sugriūti. But Krishna never crumbles. Tačiau Krishna niekuomet He nesugriūna. is the best support. Jis yra geriausia atrama. And he says he's the grandfather. Jis taip pat sako, kad yra protėvis. Prabhupada says the grandfather is more affectionate than the father. Prabhupada sako, kad senelis yra maloningesnis už tėvą. Also, we are all in Krishna's family. Mes taip pat visi esame Krishnos šeimos dalis. When you do a yajna, the priest will say you are in Achyuta Gotra, you are in the family of the Kai Lord. šventikas atlieka jagį, jis sako, kad tu esi iš Achyuta Gotros, tai yra iš Krishnos šeimos. And the object of knowledge. Ir aš esu žinių objektas, tikslas. Okay? So the famous scientist Louis Pasteur, Sorry. there was a famous scientist, Louis Pasteur, Buvo toks garsus mokslininkas, and he said, if you study a little bit of science, you can become an atheist. jis sako, kad jeigu pastudijuosi truputį mokslo, tai gali tapti ateistu. But if you study a lot of science, you must become a theist. Bet jeigu išstudijuosi didelę dalį mokslo, tai tada turėsi tapti teistu. And the purifier, Aš esu grynintojas. we do so many things to become purified. Mes darome tiek daug dalykų, kad apsivalytume. We take a bath, Išsimaudome, wash our clothes, skalbime drabužius, clean our house, valome namus, maybe we get some therapy, gal kažkokią terapiją eat a užsimam, healthy diet. sveiką mitybą užsimam. But the active principle in all this purification is Krishna. Tačiau veiklus principas visose šiuose apsivalymo procesuose yra Krishna. So second time he says he is Om. Dabar antrą kartą pakartoja, kad yra skemo Om. So this seems very simple. Atrodo taip paprasta. Just one syllable. Vienas skemo Om. How can this be God? Om. Kaip tai gali būti Dievas? So Krishna also seems very simple. Krishna atrodo irgi labai paprastas. This was the mistake that Lord Brahma made. Tai buvo klaida, kurią padarė Brahma. Is this a little boy? Čiagi mažas berniukas. He's just sitting with his friends. Jis tiesiog sėdi su savo draugais. And they're throwing their samosas. Hey Krishna, eat this samosa. Ir jie mėto savo samosą. Savo Krishna, suvalgyk šitą samosą. Sometimes they take the vegetables out of the samosa Kartais jie paima daržovės, tiesiog išrenka iš samosos. and they put flowers in. Ir prideda gėlių į vidų. You are feeling sorry for Krishna. O, jums gaila Krishnas, ne? And Krishna's holding the food in his left hand. Krishna laiko kairę ranką fleitą. This little boy thinks, how can he be God? Mažas berniukas ir mąsto, dabar kaip šitas gali būti Someone Dievas. may think like that. Om is too simple. O, čiagi per paprasta mes taip mąstom. And I am the goal. Aš esu tikslas. Prabhupada says if the mind is not satisfied, Tai, it means that we do not have a proper goal. tai sakoma, kad jeigu protas yra nepatenkintas, mes neturime tinkamo tikslo išsikelti. So in setting the goal, Tai reikia išsikelti tikslą, working toward the goal, dirbti dėl jo, achieving the goal, pasiekti tikslą. ultimately we will find Krishna. Galiausiai mes surasime Krishną. And the sustainer. Aš esu palaikytojas. So what sustains us? Kas mus palaiko? Air, Oras, temperature, temperatūra, water, vanduo, food. maistas. Socially, our family and friends. Socialiai tai mūsų šeima ir draugai. But none of those have the power to sustain us without Krishna's grace. Bet ne vienas iš šių dalykų negali mūsų palaikyti be Krishnos sankcijos. And ultimately, Krishna is the air and the water and the food and everything. Ir galiausiai visą tai vanduo, oras, maistas yra Krishna. Visa kas yra Krishna. I am the master. Aš esu šeimininkas. So 2024, nobody likes this one. 2024 šito dalyko nieks nemėsna. You can go in any bookstore and there's so many books about leadership. Nueinate į knygyną ir pamatote tiek daug knygų apie lyderystę. Not so many books about being a servant. Net tiek daug knygų apie buvimą tarnu. Even in a devotee bookstore. Net atsidavusių knygyną. I don't know very many parents, they say, now please you grow up and be a good servant. Nežinau labai daug tėvų tarnautojų, kurie sakytų savo vaikams, kad aš noriu, kad tu užaugęs taptum gerų tarnų. How many of you have ever had a really good boss? Kiek iš jūsų esate turėję labai gerą vadovą? That's more than usual.
Tai daugiau nei prastai tikrai. About 6. Gal kokie 6. So when you have a really good master, you can just relax and do your own work without anxiety. Kai turi labai gerą šeimininką, gali atsipalaiduoti ir padaryti savo darbą be priekaištų, be nerimo. So I read a really wonderful essay by this one Christian writer. Tai skaičiau tokią labai nuostabią esė, kurią parašė krikščionių autorius. Said he and his wife and their 2 children got in the car. Sako, kad jis, jo žmona ir 2 vaikai įlipo į mašiną. And first they stop at a grocery store, a food store. Jie pirmiausia sustojo prie maisto parduotuvės. And the wife gets out and buys some things. Žmona išlipa ir kažką nupirka. Then she comes back. Grįžta. Then they stop at a gas station. Tuomet jie sustojo degalinėje. And the husband gets out and he puts some gas in the car. Tuomet vyras įpila degalų į mašiną. Then they stop at a friend's house. Tada jie sustojo prie draugų namo. And the wife gets out and brings something to her friend. Žmona nuneša kažką savo draugai. Then they're driving on the highway. Tuomet jie iškeliauja į autostradą. Too fast. Per greitai. And the police comes. Policija sustabdo juos. Siren and the lights. Jis įjungia sireną ir šviesas. He comes to the window. Prieina prie lango. He gives them a ticket. Išrašo jiems baudą. And then they're driving. Jie toliau važiuoja. And then their 3-year-old daughter says, Daddy, where are we going? Ir tuomet jų 3-metė dukra klausė, tėti, kur mes keliaujame? And he's thinking, we have been in the car for 45 minutes. Ir jis mąsto, mes jau 45 minutes praleidome mašinoje. And how did this look like to a 3-year-old? Ir kaip tai turėtų atrodyti 3-mečiai? You know, get in the seat. Atsisėdė, We stop and mommy gets out. sustoja, mama išlipa, And she comes back. grįžta, And daddy gets out. tuomet tėtis He išeina, does something funny with the car. kažką padaro juokingo su mašina, Then mommy gets out tuomet again. mama vėl išlipa. And then this strange man comes with the lights. Tuomet ateina kažkoks keistas žmogelis su And šviesom. she's just happy. Ir jis tiesiog laimingas. She doesn't even know where she's going. Jie tiesiog laiminga, jie nežino net kur keliauja. So why is she happy? Tai kodėl jie laiminga? Because she knows what? Nes jie žino ką? Who is driving? Kad žino, kas vairuoja. Kas vairuoja? Tėtis. Father. I wasn't asking a question. Čia nebuvo klausimas. I asked a question, then I answered. Aš uždaviau klausimą, tada atsakiau. Krishna. So if we know that Krishna is driving, Jeigu žinome, kad Krishna vairuoja, then even if we don't know exactly where we're going, net jeigu nežinome tiksliai, kur keliaujam, and we don't know what's going on, mes nežinome, kas vyksta. because we know Krishna's the master, Žinome, kad Krishna yra šeimininkas we can be peaceful. ir galime būti taikus. I am the witness. Aš esu liudininkas. So people don't like this one. Šito žmonės nemėgsta. I can't hide. Aš negaliu pasislėpti. Oh, he's always watching. O, jis nuolat mane stebi. But it's not like that. Bet nėra taip. So you can do an experiment. Galit padaryti eksperimentą. You can go to someone who loves you, Nukeliauti pas tą, kuris jūs myli. who genuinely loves you. Nuoširdžiai jūs myli. And you can say, I would like to talk to you for 2 hours about everything I did today. Ir sakysit, aš noriu pasikalbėti su tim 2 valandas apie visą tai, ką aš šiandien nuveikiau. After 10 minutes, their mind will wander. Po 10 minučių jų protai pradės klaidžioti. But Krishna is interested. Bet Krishnas, jis domisi. He's interested in everything we think, Jis domisi visko, ką mes mąstome, everything we feel, ką jaučiame, everything we desire, ko trokštame. not only now, but for always. Ne tik dabar, bet ir visuomet. I am the abode. Aš esu gyvenamoji vieta. So how do we feel when we go home? Kaip mes jaučiamės, kai grįžtame namo? I can relax. Galiu atsipalaiduoti, I can be my authentic self. galiu būti tikrasis aš. Actually, Krishna is everywhere. Iš tiesų, Krishna yra visur. And I can always relax and be myself in his Ir presence. aš visuomet galiu atsipalaiduoti ir jaustis jo buvime šalia. This is a nice thing to meditate on every time you go home. Čia nuostabus dalykas, į kurį galime medituoti, kai grįžtate namo. Even if your home is just a simple little room. Net jeigu jūsų namai yra paprastas mažas kambarėlis. I am a refuge. Aš esu prieglobstis. There's many places that Srila Prabhupada compares Krishna to an umbrella. Krishna, tai yra Prabhupada dažnai lygina Krishną su skėčiu. One is in Bhagavatam 3:21-17. Bhagavatam 3:21-17.
He is an umbrella against the sun and the rain of illusion. Jis yra skiepis nuo saulės ir nuo iliuzijos saulės ir lietaus. Every time you take out an umbrella, Kiekvieną kartą išsitraukiat skiepį, or you take shelter from the hot sun, glaudžiatės kažkur nuo karštos saulės, or shelter from the rain, arba glaudžiatės nuo lietaus, we can remember that Krishna is the refuge galite atsiminti, kad Krishna yra prieglobstis and the most dear friend. ir pats brangiausias draugas. So I hope all of us have at least one friend. Aš tikiuosi, kad visi mes turime bent vieną draugą. What does it mean to be a friend? Ką reiškia būti draugu? Someone we have a sense of equality with. Tai būtent jaučiamės lygus su jais, We help each other when there's difficulty. mes padedame jiems, kai yra sunku, We have fun together. kartu linksminamės. So you take that conception of friendship, Tai priėmė šį draugystės suvokimą, and if you could multiply that billions and billions and billions of times, padidinkit jį, padauginkit iš milijardų kartų some idea of what a friend is Krishna. ir kažkokią mintę susidarysit, koks Krishna yra draugiškas. The creation and the annihilation. Kūrimas ir naikinamas. So we find both of these fascinating. Šie abu yra tiesiog stulbinantis. Building things, breaking them. Statyti pastatus ir juos griauti. So just like little children, they will build a tower out of blocks. Kaip, pavyzdžiui, maži vaikai sustato iš kaladėlių didelį bokštą. And then what do they do? Ir tuomet ką daro? Nothing. Tiesiog nugriauna. There are people who make all of their money by taking videos of building towers and knocking them down. Yra tokių žmonių, kurie užsidirba krūvą pinigų iš to, kaip filmuoja, kaip statome bokštą ir kaip griauname. They usually do it with all these little blocks, you know. Paprastai jie daro iš tokių mažų kaladėlių viską. You just hit one and then the whole thing comes down. Vieną nugriauna ir tada viskas krenta tiesiog. And it's so fascinating. Ir tai taip nuostabu. That's how they pay their bills. Kaip tai būtent tokiu būdu jie atmoka savo sąskaitas. I am the basis of everything. Aš esu visako pamatas. So, secularism means that I tell the story of my life and the story of the world without reference to God. Sekuliarizacija reiškia, kad aš pasakoju visą istoriją savo asmeninę ir pasaulio istoriją be sąsajos su Dievu. But under all of my joys and all of my sorrows, Tačiau mano visi džiaugsmai ir sielvartai, all of my victories, all of my defeats, visi mano laimėjimai ir pralaimėjimai, the basis of everything in my life is Krishna. visako pamatas mano gyvenime yra Krishna. This is another one of my favorites, Dar vienas mano mėgstamiausių. and I really liked finding these pictures. Ir man labai patinka šios nuotraukos. I am the resting place. Aš esu poilsiavietė. Whenever I lie down to go to sleep at night, Kai tik vakarė atsigulu miegoti, Krishna is the resting. o, Krishna yra poilsiavietė. Even if you're sitting on a bench, Net jeigu sėdėt ant suoliuko, or maybe just a mentally nice place, o galbūt tai tiesiog protiškai maloni vieta. Krishna is the place where we can take full rest. Krishna yra ta vieta, kur mes galime visiškai pailsėti. And again he says he's the seed. Ir vėl jis kartuoja, kad yra sėkla. So in almost all the cultures of the world, seeds are the main food. Praktiškai visose kultūrose sėkla yra pagrindinis vaisius. They are the concentrated energy of the plant. Tai yra sukoncentruota augalo dalis. Wheat, Energy. rice, buckwheat, oats, rye, Ryžiai, avižos, grikiai, kas ten bebūtų. corn, Kukurūzai. and all of our beans Ir visus mūsų pupos. are also seeds. Many of our spices. Dauguma mūsų prieskonių ir pupos tai yra sėklos. So every time you eat some bread, Kai tik valgo duoną, or some rice, arba ryžius, or some beans, arba pupas, Krishna is the seed. o, Krishna yra sėkla. I give heat. Aš suteikiu šilumą. So when we're cooking, the heat makes the molecules dance. Kai gaminame, karštis verčia molekulės šokti. And it releases the real flavor and juices of the food. Ir tai išskiria tikrąjį skonį ir sultis iš maisto. So just like when we see the Lord, Kai tik pamatom viešpatį, we start to dance. pradedame šokti. And our real flavor is revealed. Ir taip atsiskleidžia mūsų tikrasis skonis. And Srila Rupa Goswami says our heart melts. Šio Rupa Gosvamis aiškina, kad taip mūsų širdis išsilydo. I withhold and send forth the rain. Aš sulaikau ir pasiunčiu vietą. So I think I was about 10 years old. Man atrodo, man buvo gal kokių 10 metų. We were driving down the street, Važiavome gatve. and on our side of the road it was raining, other side it was not raining. Mūsų pusėje gatvės lyjo, o kitoje pusėje ne.
right on the line. Tiesiog per tą liniją. I can still see this like it was yesterday Atsimenu tai kaip vakar. because I was so amazed. Buvau tokia priblokšta. I thought, oh yeah, I guess the rain must stop someplace. Maniau, kad kažkur tai jo turi lietus baigtis. So when our oldest child was 1.5 years old, we were living in a temple ashram. Kai mūsų vyriausiam vaikui buvo 2,5 metų, mes gyvename šventyklos ašrame. And there was a sink in the hallway. Ten koridoriuje buvo kriauklė. So sometimes he would take some container Kartais jis paimdavo kažkokią talpyklą, and he'd walk over to the sink. prieidavo prie kriauklės, And he was like this age. kai jis buvo maždaug tokio amžiaus. And he would put the container up. Pridėdavo tą kažkokią And indą anyone that came by, ir kažkas prieidavo, water. jis prašydavo vandens And so they would give him water. ir jie jiems duodavo vandens. And then what would he do with it? Ir ką jis tada darydavo? He would pour it out. Yes. Išpildavo tiesiog. And then what would he do? Ir ką tuomet darydavo? He would play in the water. Tiesiog žaisdavo. And so the devotees would say to me, why are you giving your son water? Ir atsidavusi klausau, tai kam jūs savo sūnui duodat vandens? Like, I'm not giving him the water, you're not. Sakau, aš tai neduodu, čia tu duodi. They said, but he's asking us, water. Jie sako, jis prašo vandens, vandens. So sometimes Krishna turns on the rain, Tai kartais Krishna įjungia lietų, and sometimes he turns it off. o kartais užsuka. Immortality and death. Nemirtingumas ir mirtis. So we are all afraid of death. Mes visi bijome mirties. Why are we afraid? O kodėl bijome mirties? So in the early days of ISKCON, we used to do philosophical dramas every Sunday. Ankstyvomis Iskono dienomis mes kiekvieną sekmadienį kurdavome dramas. And we did one called The Wrong Bank Account. Ir vieną pavadinome neteisingą banko sąskaitą. So if you know somebody's bank account number, you can put money into their account. Jeigu jūs žinote kažkieno sąskaitos numerį, galite pervesti jiems pinigų į banką. You can't take it out, but you can put it in. Negalite ištraukti, bet galite pervesti. So there was one man, he was working, and every week he would put some money into the bank. Ir kartą vienas žmogus, jis nuolat į banką siųsdavo pinigus kažkokią sąskaitą. But when he went to take it out, there was nothing there. Bet kai nuėjo pasiimti, nieko nerado, Because he had one number wrong, nes vienas skaitmuo buvo neteisingas. and he was putting it into someone else's. Ir jis į kažkieno kitą sąskaitą viską pervesdavo. So where are we putting our energy? Tai kur mes dedam savo jėgas, energiją? Our physical, mental, emotional energy. Fizinę, protinę energiją. We are putting it into the things of this world. Mes dedame iš šio pasaulio dalykus. And then at the time of death, there's nothing there. O mirties akimirka juk tuščia. We put it in the wrong account. Dėjome visą tai neteisingą sąskaitą. And therefore death is very frightening. Dėl to mirtis labai gąsdina. We have put so much energy into our possessions, Sudedam tiek daug jėgų į savo nusavybę, our family and friends, savo šeimą, draugus, our education, išsilavinimą, our talents, talentus, our reputation. reputaciją. And none of it belongs to us. Niekas iš to mums nepriklauso. So how are we going to meet death without fear? Tai kaipgi mes pasitiksime mirtį be baimės? We should be investing in Krishna Turėtume investuoti viską į Krishną and in the soul. ir į sielą. Because Krishna is not just death, Nes Krishna nėra tik mirtis, he is also immortality. jis taip pat ir nemirtingumas. Beyond death, there is immortal life. Anapus mirties yra nemirtingas gyvenimas. Death is not the end. Mirtis nėra pabaiga. So we looked at chapters 7 and 9. Pasižiūrėjome 7 ir 9 skyrius, Now we're going to look at chapter dabar 10. keliavom prie 10. The beginning, the middle, the end of all beings. Pradžia, vidurys ir pabaiga visų būtybių. Our childhood, our middle age, our old age. Vaikystė, vidurinės amžius ir senatvė. And again he says he's the sun. Ir vėl jis sako, kad yra saulės šviesa. You know, everything is just a transformation of sunlight. Suprantat, viskas yra saulės spindulių transformacija. I mean, even this plastic, Net šis plastikas, this was plants tai buvo augalai, that grew by the sunlight. kurie užaugo dėl saulės šviesos. Everything we're eating Visa, ką valgome, is a transformation of sunlight. yra saulės šviesos transformacija. Actually, the whole world is a transformation of Iš sunlight. tiesų, visas pasaulis yra saulės šviesos transformacija. Among the stars, I am the moon. Iš žvaigždžių aš esu mėnulis. When we see the moon surrounded by stars, Kai matome mėnulį apsuptą žvaigždžių,
We can remember how Krishna likes to eat surrounded by the cowherd boys, Galime atsiminti, kaip Krishnai patinka or valgyti dances in the midst of the gopis. apsuptam piemenuką, kaip jam patinka šokti tarp piemenaičių. Should I tell you a story about Krishna eating with the cowherd boys? Ar jums reikėtų papasakoti istoriją apie tai, kaip Krishna valgo su piemenukais? So we have a temple in Spain, in Madrid, Ispanijai, Madride turime šventyklą. and when you enter the building, you are immediately in the restaurant. Ir kai tik užeini į šventyklą, iškart atsiduri restorane. Temple room is downstairs, Šventyklos altorinis yra apačioje. and they have a mural on the wall of Krishna and Balaram eating with the cowherd boys. Ir jie turi ant langų tokius kaip paveikslus ar ant sienų, kur Krishna valgo su piemenukais. Objectively speaking, the painting is not very expert. Nu, šiaip objektyviai žiūrint, tai tie tapiniai nėra labai kokybiški, nepatyrus It padaryti. is a simple. Labai paprasta. The artist was not so good. Nu, tas menininkas nebuvo labai jau patyręs. Not terrible, but not so good. Nesiaubinga, bet ir nelabai gerai. So the temple president at that time, Šventyklos prezidentas tuo metu, he's sitting there in the entrance, jis sėdi prie įėjimo. and two young men come for the first time ever to a Hare Krishna temple. Du jaunuoliai visiškai pirmą kartą užsuka į Hare Krishna šventyklą. And the three of them are sitting and talking. Trys iš jų sėdi ir kalba. Again, this is the restaurant area. Tai čia restorano patalpos. And the temple president, he looks at the painting and he starts to talk about how Krishna is eating in the forest. Šventyklos prezidentas pasižiūri į tą paveikslą ir pradeda pasakoti, kaip Krishna valgo miške. And then all of a sudden, he is actually in the forest. Ir iš tiesų, staigiai jis pats miške atsiranda. He can see the cowherd boys. Jis mato piemenukus, He said he saw Krishna and Balaram from behind. jis mato Krishna Balaramą už nugaros. He said he could smell the Yamuna. Jis sako, kad jis galėjo užuosti Jamuną, He could smell the different food they were eating. užuosti skirtingus patiekalus, kuriuose valgė. And then he came back to Madrid. Ir tuomet jis vėl grįžo į Madridą. And then these two guests, Šie du svečiai, they looked at him jie jį pažvelgė and they said, how do I join your movement? ir jie pasakė, kaip mums prisijungti prie jūsų judėjimo. So they had experienced this also. Tai jie taip pat patyrė šitą dalyką. So Krishna is the moon among the stars. Krishna tarp žvaigždžių yra mėnulis. Among the senses, I am the mind. Iš jūsų aš esu protas. So we yogis, we may think the mind is a problem, Tai mes kaip jogai galime mąstyti, kad protas yra problema. but as the master of the senses, it represents Krishna. Bet kaip jūsų šeimininkas, jis atspindi Krishną. Actually, Prabhupada writes that whatever we can think, feel, and desire is all within the category of Krishna's energies. Ir iš tiesų, Prabhupada aiškina, kad visas, ką mes jaučiame, mąstome, ko trokštame, tai yra Krishnos troškimo apraiškos. Therefore, we cannot really use our mind for anything that is not Krishna. Dėl to iš tiesų mes savo proto negalime panaudoti niekam, kas nėra susijęs su Krishna. But when we use the mind to think of Krishna directly, Bet kai mes panaudojame savo protą tiesiogiai mąstyti apie Krishną, then our mind becomes our friend, tuomet mūsų protas tampa mūsų draugu. and we realize, yes, the mind is also Krishna. Ir tuomet suprantame, tai protas taip pat yra Krishna. In living beings, I am the living force or consciousness. Aš esu gyvųjų būtybių gyvybės jėga arba sąmonė. Can we become aware that we are aware? Ar galime suvokti, kad suvokiame? We are aware of where our ears are. Mes suvokiame, kur yra mūsų ausis, We are aware of where our toes are. suvokiame, kur yra mūsų pėdas. Even if we close our eyes, Net jeigu užmerkiam akis, we are aware of how much space in the room is behind us, suvokiame, kiek už mūsų patalpoje yra vietos. on either side of our shoulders, Iš abiejų mūsų pečių pusių and in front of us. ir priekyje mūsų. And everyone else in this room is also aware. Kiekvienas šioje patalpoje taip pat suvokia, This room is full of kad awareness. ši patalpa yra pilna suvokimo. And that awareness is Krishna. Ir tas suvokimas yra Krishna. Of all the Rudras, he is Shiva. Iš visų rūdrų jis yra Šiva. And what part of Krishna is Lord Shiva? Ir kokia viešpatės dalis yra Šiva? 40. Ego. Tai yra ego. The bodies of water are in the ocean. Iš vandens kūno aš esu vandeninas. Though the ocean is very deep, Vandeninas yra labai gilus, very broad, labai platus. it looks like it's all the same, Atrodo, kad jis visiškai toks pats, but so many varieties of life. bet ten tokia įvairovė gyvybės rūšių. Krishna is also very deep, Krishna taip pat labai gilus, very broad, labai platus and he may look simple, ir gali atrodyti but paprastas. he is full of so many varieties of pastimes. Tačiau jis kupinas įvairiausių žaidimų.
What part of Krishna's body is the ocean? Kokia Krišnos dalis yra vandenynas? His waist. Liemuo. And again he says he's Om. Ir vėl jis pakartoja, kad yra Om. So Srila Jiva Goswami writes about the meaning of Om, Šio džiaugas manas pasakoja Om reikšmę. which Srila Prabhupada quotes twice in the Chaitanya Charitamrita. Ir Šrila Prabhupada tai 2 kartus cituoja Chaitanya Charitamrita. So Om is actually made of 3 Sanskrit letters, Om iš tiesų sudaryta iš 3 sanskrito raidžių. A, U, and A, U, N. Ir And, M. and Srila Jiva Goswami says Krishna is the A, Šila džiaugas manas aiškina, kad Krišna yra A, Radharani is the U, Radharani yra U, and the Anushwar, that is us. ir Anusvara tai esame mes. Sometimes Srila Prabhupada says that the Hare Krishna mantra is an expansion of Om. Kartais Šrila Prabhupada sako, kad Hare Krishna mantra yra Om plėtinys. So you may say, okay, well, the A, that's Krishna, Ir jūs galite sakyti, tai A yra Krišna. that's there as Krishna and Rama. Sorry. That is in the mantra as Krishna and Rama. Kaip Krišna Rama yra mantroje, And the U of Radharani, that is in the mantra as Hare. o U Radharani tai mantroje yra Hare. But where am I? Bet kur aš esu? Where's the Kur Where's the Jiva? Kur Dživa? So the Hare Krishna mantra is in a particular form of Sanskrit Hare Krishna mantra yra tam tikra ypatinga sanskrito forma, called vocative. kuri vadinasi šauksmeningu. That means somebody is speaking. Tai reiškia, kad kažkas kalba. This particular form of name is only used when someone is speaking to the person. Ši vardo forma naudojama tik tuo atveju, kai kažkas kreipiasi į tą asmenį. Just like my name in Sanskrit is Urmila, Kaip pavyzdžiui, mano vardas sanskrite yra Urmila. but if you were speaking to me in Sanskrit, Jeigu jūs kalbėtumėt su manim sanskritu, you would say, hey, Urmile. jūs sakytumėt, hei, Urmilė. So if I'm going to go to the shop to buy something, Ir aš jeigu einu į parduotuvę kažką nusipirkti, then Urmila will go to the shop. Urmila eina į parduotuvę. But Urmile doesn't go to the shop. Bet Urmilė neina į parduotuvę. That means someone speaking to me. Tai reiškia, kad kažkas su manim kalba. So this particular form of the names Tai būtent šios konkrečios vardų formos means the Jiva is there speaking to Radha. reiškia, kad Dživa kalba su Radha ir Krišna. Krishna already says he is all the yogis, Krišna taip pat sako, kad jis yra visos jagijos and especially he is the chanting of the holy ir names. ypatingai jis yra šventų vardų kartojimas. So we were saying in most of the yogis you have to be very particular about all the rituals, Kai mes kalbėjom, kad jagijos turi būti ypatingai atidus su visais ritualais. and the time and the place. Laikas, vieta. But with chanting the holy name, that is not true. Tačiau su šventų vardų kartojimu tai netiesa. You can chant silently in your mind, Galite kartoti tyliai savo protą, or quietly, ramiai, or loudly, arba garsiai, by yourself, savo pačiam, with a group, su grupe, when you're clean, ar kai esi švarus, when you're dirty, kai esi purvinas, in your house, savo namuose, in your car. mašinoje. No rules. Nėra taisyklių. You can chant anytime, Galite kartoti bet kada. and immediately Krishna is Ir there. iš karto Krišna bus ten. Narada Muni says as soon as he calls on the name of the Lord Sako, kad kai tik ištaria viešpaties vardus, the Lord immediately appears within his heart viešpas kaip pat apsireiškia jo širdyje, on the lotus of their relationship. jų santykių lotose. And he is the Himalayas, Jis yra Himalajai. so we don't see the Himalayas here. Mes čia aišku nematom Himalajų, But perhaps we see some mountains. Do you have any mountains? bet galbūt matome kalnus, ar turime No. kalnų čia? Only hills. Just little hills. Tik tai mažas kalvelės. But the Himalayas, they don't move. Bet Himalajai jie nejudrus. Like Krishna's care for us, it never moves. Kaip ir Krišnos rūpestis mums, jis niekuomet nesujuda. And you don't have banyan trees everywhere. Ir čia aišku neturi banjanų medžių. But you've seen banyan? Who has seen a banyan tree? Kas iš jūsų matė banjanų medį? Dauguma. So you know that the Indian banyan trees, they spread very far, Indiški banjanų medžiai labai plačiai išsiplečia. and you cannot tell what is the original trunk. Ir negali pasakyti, kur yra tikrasis pirminis kamienas. And then he's the king. Tuomet jis yra karalius. So even in 2024, people are fascinated by royalty. Netgi 2024 žmonės žavėsi karališkumu. I don't really know why. Aš nežinau iš tiesų kodėl. But Krishna is the most fascinating Tačiau Krišna yra visų nuostabiausias, as the king of kings. kaip karalius. And he is the lightning.
Jis taip pat yra žaibas, as a weapon. kaip ginklas. So sometime if we have some doubt or some difficulty Kartais jeigu patiriam kažkokių abejonių ar sunkumų, or some sadness, liūdasi and then there's a lightning bolt of understanding ir kažkoks suvokimo žaibas prieskai. that acts as a weapon to destroy all of our difficulty. Tai veikia kaip ginklas, sunaikinantis visus mūsų sunkumus. And the surabi cow Ir aš esu suradęs karvę, that gives unlimited milk kuris suteikia and whatever one desires. ir išpildo visus troškimus. So this is Krishna. Tai yra Krishna. Eko Bahinam Yovidagati Kaman. He's been fulfilling the desires of everyone since the beginning of time. Nuo neatmenamų laikų jis pildo visų gyvų būtybių troškimus. So this is a picture of Pradyumna and Rati. Čia yra Pradyumna ir Rati pavaizduoti. And there are many reasons that people have children, Yra daugybė priežasčių, kodėl žmonės turi vaikų. but of all of the reasons, Bet iš visų priežasčių, Krishna says he is the love and affection between the husband and the wife. Krishna sako, kad jis yra meilė ir prieraišumas tarp vyro ir žmonos. And he is Yamaraj. Ir jis taip pat yra Jamaražas. So what part of his body is Yamaraj? Kuri jo kūno dalis yra Jamaražas. Džiaus, žandikauliai. Sometimes we see that evil people seem to be enjoying, Matom kartais, kad blogi žmonės, jie mėgaujasi kažkaip. and good people seem to be suffering. O kartais geri žmonės kenčia. But behind everything there is Yamaraj. Bet iš tiesų už visą ko slypi Jamaražas. And there is really perfect justice. Ir jis yra tobulas teisingumas. Among subduers I am time. Tarp valdančiųjų aš esu laikas. Everything we have is destroyed by time. Visą, ką mes turime, sunaikina laikas. Our homes, our cars, Namai, mašinos mūsų, our youth, our beauty, mūsų jaunystė ir grožis, our family members. mūsų šeimos nariai. Everything is finished by time. Viskas baigsis per laiką. But if we connect with Krishna now and now and now and now and now, Bet jeigu dabar vis iš naujo, dabar susisiesime su Krishna, then we will not be disturbed by this action of time. mūsų netrikdys šis laiko veikimas. The lion among the animals, Aš esu liūtas tarp gyvūnų, tarp žvėrių. just like when the lion roars, all the other animals are afraid. Kaip kuomet liūtas suriaumoja, tai visi gyvūnai išsigąsta. When Krishna speaks in the Bhagavad Gita, Kai Krishna kalba Bhagavad Gitoje, all the demons and the atheists run away. visi demonai ir teistai išsilaksto. Of purifiers I am the wind. Iš apvalančiųjų aš esu vėjas. What part of Krishna's body does the wind come from? Iš kokios Krišnos kūno dalies išeina vėjas? Iš nosies. So you know what it's like when you hang your clothes outside to dry? Tai žinot tą dalyką, kai jūs išeinate lauk pakabinti džiovinamų rūbų They have that nice smell. ir toks nuostabus kvapas. Or if you have some musty room Ar jeigu turi kažkokį pripliekusį kambarį, and you open the doors and the windows atveria duris ir langus and it becomes very fresh, ir atsigaivina iš karto oras. that is Krishna. Tai yra Krishna. And he is Parasuram, Jis taip pat yra Parašurama, rooting out corruption in leadership. išvarantis visą korupciją ir Whenever anyone is getting rid of corrupt leaders, tai būtent jis pašalina korumpuotus vadovus. they can remind us of Parasuram. Kai kažkas tai padaro, jie gali mums priminti Parašuramą. And of all the fish, he is the Makara. Iš visų žuvų jis yra makara. So we don't see any Mes, Makaras. aišku, makarą nematom. Ganga rides on a Makara. Sorry. Ganga, that's her vehicle. Tai būtent ganga yra tas makaras kaip There's no transporto priemonė. translation for Makara. Nėra vertimo tiesiog makarai. So Prabhupada will translate it shark Tai Prabhupada kartais verda tai kaip ryklys, or dolphin arba delfinas, or arba crocodile, krokodilas. the great beasts of the water. Toks didžiulis plėšrūnas vandenyje. Krishna also wears Makara earrings. Krishna taip pat dėvi makaros auskarus. And he is the Ganges, Jis yra ganga, Mother Ganga. motina ganga. The spiritual water from beyond the universe Dvasinis vanduo iš anapus visatos, that comes from the toe of Vamandev, piercing the coverings of the universe. kuris liejasi iš Vamano Devos kojų pirštelio, kuris pradarė visatos dangalą. Paranakadira Janita Janabhavana, purifying all the worlds. Ir išgrynina visus pasaulius. The beginning, the middle, and the end. Pradžia, vidurys ir pabaiga. The top of your sandwich, the middle of your sandwich, the bottom of your sandwich. Jūsų sumuština viršus, vidurys ir apačia. Planning for the festival, having the festival, cleaning up after the festival. Festivalio planavimas, vykdymas ir susitvarkymas po jo.
buying your ticket, going to your destination, coming home. Perkat bilietą, vykstate savo tikslą ir grįžtat namo. The science of the self. Savasties mokslas. So who are we? Kas mes esame? We're a little part of Krishna. Esame mažytas Krišnos dalelės. And as a little part of Krishna, we have Krishna's Ir qualities. kaip mažytas Krišnos dalelės mes pasižymime jo savybėmis. To a small degree. Mažyčių laipsnių. But we're very small. Bet mes labai mažyčius. That's okay. Taip gerai. Srila Rupa Goswami lists the qualities of Krishna that we also have. Srila Rupa Goswamis išvardė Krišnos savybės, kurias mes irgi turime. We are beautiful. Mes esame gražus. We are effulgent. Esame švytintis. We are all geniuses. Mes visi esame genijai. We are all powerful. Mes visi galingi. Krishna writes in the 6th chapter, Krishna speaks in the 6th chapter of the Bhagavad Gita, 6 Bhagavad Gita skyriuje Krišna kalba, that when we actually see ourselves, kad kai iš tiesų išvystame save, tikruosius, we will relish and rejoice in the self. mes džiaugsimės ir mėgausimės We savyje will think there is nothing better. ir galvosime, kad nėra nieko geriau. We will always be in truth Visuomet būsime tiesoje and nothing will disturb us. ir niekas mūsų netrukdys. So this science of the self, that is Krishna. Savasties mokslas yra Krišna. Then he says he is Vada. Tuomet jis sako, kad yra vada. Vada is a discussion where you just want to find truth. Vada yra diskusija, kurios tikslas surasti tiesą. You leave your ego with your shoes, Palieki savo ego su savo batais and you don't care who is right, who is wrong. ir tau nesvarbu, kas teisus ir klaidingas. You want to find truth. Nori surasti tiesą. Usually Vada is between guru and disciple, Paprastai vada vyksta tarp guru ir mokinio, but can also be between equals. bet gali vykti ir tarp lygiųjų. This is what Krishna talks about in Bhagavad Gita 10.9. Apie tai Krišna kalba Bhagavad Gita 10.9. Majtatam Magita Pranam, Bodayantas Praspram, Katayamastu Mamacham, Chushanti Char Mamanti Char. One will feel satisfied and happy. Žmogus, kuris jaučiasi patenkintas ir laimingas. Can you think of the last conversation you had? That was Vada. Ar galite prisiminti paskutinį pokalbį, kuris buvo vada? And how satisfying that Ir is. kaip tai jūs patenkino? But then there's two other kinds of conversation. Bet tuomet yra kitos dvi rūšys pokalbių. Jalpa and Vitanda. Džialpa ir vitanda. So in Jalpa, you don't care about truth. Džialpos metu jums nerūpi tiesa. You want to win. Norit laimėti. So for weeks I was having this discussion with one devotee. Ištisas savaitės turėjau pokalbį su vienu atsidavusiu. And finally I said, what do you want? Ir galiausiai klausiu, tai ko tu nori? She said, I want you to say that I am right. Jis sako, aš noriu, kad pasakytum, kad aš esu teisi. That is Jalpa. Tai yra džialpa. Then Vitanda, you're not trying to find truth. Vitanda jums nereikia, jums nerūpi tiesa. You're not trying to be right. Nerūpi ir būti teisiam. You're just trying to make the other person wrong. Tiesiog norit įrodyti, kad kitas žmogus yra klaidingas. You're not trying to establish anything. Nenorit nieko įtvirtinti. Just destroy it. Tiesiog sunaikinti. And so, of all these conversations, Vada, Jalpa, and Vitanda, Krishna is Vada. Iš visų šių kalbų, džialpas, vitandas ir vadas, Krišna yra vada. And then if letters, he is a letter A. Iš raidžių jis yra raidė A. So if you try to make the sound A, Jeigu jis A, pabando A, išreikšti A, garsą A, you notice you're not using your tongue, your lips, or your teeth. pastebėt, kad nenaudot nei savo lūpų, nei dantų, nei liežuvio. This is the basic sound of all language. Tai yra pamatinės visų kalbų garsas. An inexhaustible time. Ir neišsenkantis laikas. So our good times come, our good times go. Ateina geri laikai, praeina. Our bad times come, our bad times Geri go. laikai, tai yra blogi laikai, ateina ir praeina. But throughout all of them, Krishna remains as time. Tačiau per visus juos Krišna išlieka kaip laikas. All devouring death. Visa ryjanti mirtis. So this is not just the death, the final death of the body. Tai čia ne tik šio kūno mirtis pabaiga. It's all the little deaths. Tai visos mažos mirtis taip pat. The death of a relationship, Santykių mirtis, of where you live, tai kur jūs gyvenat, of your job, jūsų darbo of mirtis, some hope and dream. kažkokių vilčių ir svajonių. All the little deaths we have in life. Visos mažos mirtis, kurias mes turime Your galvoje. favorite shoes, Jūsų mėgstamiausi batai and they don't make them anymore. ir daugiau jų nebegamina. When Bali Maharaj was approached by Vamandev, Kai pas Bali Maharadžą atėjo Vamanadeva, and Sukaracharya says, no, don't give him anything. ir Šukračia sako Bali Maharadžui, nieko jam neduok.
And Bali said that he will take everything anyway at death. Bet Bali Maharaja sako, jis vis tiek mirties akimirką viską atims. Why not voluntarily give him now? Kodėl savanoriškai visko netidavus jam dabar? So my mother had this philosophy. Mano mamos filosofija buvo tokia. A year before she died, she gave away all her possessions. Metams likus iki jos mirties ir visą savo nuosavybę išdalino. She said, better to give with a warm hand than a cold hand. Geriau išdalinti viską šilta ranka negu atvėsusi jau. So if we are giving everything to Krishna, Tai viską reikia duoti Krishnai. we're giving our home, Atiduodam namus, our plans, augalus, our youth, jaunystę, our shoes, batus, everything to Krishna. viską Krishnai. Then when he takes it, there's no pain. Ir kai stėtume, nebelieka jokio skausmo. Should I tell you another story? Turėčiau dar vieną istoriją gal papasakoti. This is a true story. Tikra istorija. I only tell true stories. Aš tik tikras istorijas pasakoju. But sometimes I think people will not believe. Bet kartais galvoja žmonės net nepatikės šitom istorijom. So this was a very famous Jewish rabbi, Čia buvo labai žymus žydų rabinas. and he had 2 teenage sons. Jis turėjo 2 paauglius sūnus. And while he was teaching it during the day, Ir kol jis dienos metu mokė, both his sons got sick and died very quickly. abu jo sūnus susirgo ir staiga numirė. Some diseases are like that. Kai kurios ligos tai būtent veikia. Anyway, so he comes home, Jis grįžta namo, and his wife meets him at the door. jo žmona pasitinka į tarpdurį. Now, in those days, there were not banks. Tais laikais bankų nebuvo. So if you had some valuable thing, you would keep it with a friend or maybe a shopkeeper. Jeigu turėjo kažkokių vertingų daiktų, tai saugot juos pas savo patikimus draugus ar kažkokį parduotuvės savininką. Like when Srila Rupa Goswami retired, he left all his gold coins with a shopkeeper. Kaip pavyzdžiui, Šrila Rupa Goswamis, kai paliko tarnybą valstybinę, tai paliko visą savo auksą pas kažkokį verslininką. So anyway, the wife says to her husband, Ir žmona sako savo vyrui, some time ago a merchant came through here, atėjo čia kažkoks pirklys and he asked me to keep 2 of his jewels. ir paprašė palaikyti 2 brangakmenius pas He mane. said he would come back and get them later. Sakė, kad grįš ir vėliau juos pasiims. And today he came to ask for them Ir back. šiandien jis grįžo jų pasiimti. So if we see like that, Tai jeigu mes taip viską matom, then all these little deaths will not disturb us. visas šitas mažas mirtis mūsų netrikdys. Like Prabhupada talks about the mother cat. Pavyzdžiui, Prabhupada kalba apie motiną katę. She's carrying the kitten in her mouth Jie nešasi savo katinėlius burnoje and also the rat. ir taip pat žiurkę nešasi. But the kitten feels I am safe Tačiau kačiukas jaučiasi saugus, and the rat knows I am finished. o žiurkė žino, kad jai galas. This is one I really like. Šitas man labai patinka. This is the start before the start. Tai yra pradžia prieš pradžią. Sometimes you get in a relationship Kartais jūs patenkate į santykius and you realize this actually started 2 years ago. ir suprantate, kad taigi čia jau prieš 2 metus prasidėjo. Or you start some project Arba pradeda kažkokį projektą and you realize, the original idea was 3 months ago. ir suprantate, kad jų pirminė idėja tai prieš 3 mėnesius jau kilo. When the thing happens, Kai dalykas įvyksta, you don't realize it's a start. net nesupranti, kad tai pradžia. And later on you see, oh, that was actually the start. O vėliau supranti, kad tai buvo pradžia. So the start before the start. Pradžia prieš pradžią. That is Krishna. Tai yra Krishna. Among women, he is famed. Tarp moterų aš esu šlovė. So when women are famous for their dharma, Moteris šlovėjimas dėl savo dharmos, like Sita and Draupadi, kaip Sita ir Draupadė. that fame of those women is Krishna. Tų moterų šlovė yra Krishna. And Krishna is the Shri of women. Taip pat tarp moterų Krishna yra Šri. So Shri means like sparkly brilliance, Šri reiškia tokį spindintį švietėjimą. women's beauty. Tai yra moters grožis. So the women who are beautiful, they should use their beauty in service. Gražios moteris turėtų panaudoti savo grožį tarnystėje. One time Prabhupada was meeting with some guests, Kartą Prabhupada susitiko su svečiais and one of them was a young, very beautiful woman. ir vienas iš jų buvo labai graži jauna moteris. And Prabhupada said, you are very beautiful. Jis sako, kad tu esi labai graži, Use it in Krishna's service. panaudok tą grožį tarnystėje Krishnai. And when we see beautiful women, Ir kai pamatom gražias moteris, we should understand that beauty belongs to Krishna. turėtume suvokti, kad jų grožis priklauso Krishnai. Prabhupada one time wrote in a letter, Kartą Prabhupada parašė laiške. he said, you should just see all the women as Krishna's gopis. Sako, tu turėtum žiūrėti į visas moteris kaip Krišnos gopis. He didn't mean that literally. Jis netiesiogiai taip nurodė, He said, they are meant to be enjoyed by bet Krishna. turime suprasti, kad moterimis turi mėgautis Krišna. And among women, he is vak, or speech. Kad moteris taip pat yra va arba kalba. So in Bhagavatam 9:5-7, Bhagavatam 9:5-7. now if you sit there, how can you see? Why don't you sit there? Jeigu sėdės tam kampe, tai kaip galite Yeah, you matyti, see kas like turi this. balsą.
there. You have eyes go different directions. Sugebė dviem akimis skirtingas pusės žiūrėti. So in Bhagavatam 957, Tai Bhagavatam 9.5.7 it says Krishna's Sudarshan is the master of speech. pasakyta, kad Krišnas Sudaršana yra kalbos šeimininkė. Do you remember what is Krishna's speaking? Ar atsimenat, kas yra Krišnos kalba? Krishna's mouth? Krišnos burna. Fire. Ugnis. Remember? Ar atsimenat, ar? The Sudarshan. Sudaršana. Fire that illuminates, Nušviečianti ugnis, that enlightens, kurie tiesiog apšviečia and burns ignorance. ir sudegina neišmanimą. So when women are speaking like that, Tai moteris taip ir kalba. that is Krishna. Tai yra Krišna. And memory. Ir taip pat atmintis. So when the woman is remembering, Kai moteris atsimena, okay, well, this child likes this, and this child likes this, šitam vaikui patinka tai, kitam manai, and I have to do this, and I have turi daryti tą, paskui aną. to. That is Krishna. Tai yra Krišna. And Meda. Ir taip pat Medha. So there's a very famous verse about Lord Chaitanya with the word Meda. Labai žinomas posmas apie viešpatį Čaitanę su žodžiu Medha. Does anyone know that verse? Kas nors atsimena tą posmą? Sumedasa. Sumestas. To have very nice intelligence. Turėti labai nuostabų intelektą. So Srila Prabhupada writes in about the third verse of the teachings of Queen Kunti Šila Prabhupada parašinėja trečią karalienės Kunti maldų posmą, that women generally assemble in greater numbers in all religious functions. kad visose religinėse veiklose moteris paprastai susirenka gausiau. He said in every country and in every religion it appears that the women are greater than men. Jis sako, kad kiekvienoje valstybėje ir religijoje moterų yra daugiau nei vyrų. So this is the natural intelligence to accept the authority of God. Tad tai yra natūralus toks prigimtinis intelektas priimti viešpatės autoritetą. Prabhupada also says in the purport to this verse Ir Prabhupada šio posmo komentare sako, that this Meda is the ability to read many books kad Medha yra gebėjimas perskaityti daugybę knygų and actually understand their meaning. ir iš tiesų suvokti jų prasmę. So this natural intelligence of women Tai šis natūralus prigimtinis moterų intelektas is Krishna. yra Krišna. Among women he is steadfastness. Taip pat tarp moteris yra stabilumas ar pasirežimas, When women are chaste and faithful kai jos yra skaiščios ir ištikimos and fixed in their dharma, ir susitelkusios į savo darbą. that is Krishna. Tai yra Krišna. And among women he is Bet patience. moteris yra kantrybė. So how many of you ladies are mothers? How many Kiek mothers? iš jūsų moterų yra motinos? So do you have to be patient with your children? Ar jums reikia būti kantriom su savo vaikais? I think you have three choices. Manau, kad turi tris pasirinkimus. You can be patient, Gali būti kantras, you can go crazy, gali išpradėti, or you can have somebody else watch them. ar gali kažkam kitam patikėti jūs prižiūrėti. So now this, you men don't listen to this. Tai vyrai, neklausykite apie tai, dabar užsidenkite ausis. Do you have to be patient with your husband? Ar jums reikia būti kantriom su savo vyrais? So here we see Sukanya and Chaivana Muni. Čia matot Sukanę ir Čaivą Namunę. So this patience of women, that is Krishna. Tai moterų kantrybė yra Krišna. And in poetry, he is the Gayatri. Iš poezijos aš esu Gayatri. Those of us who chant Gayatri every day, Tie, kurie kartuoja kasdien Gayatri, that is Krishna in the form of a poem. tai yra Krišna poemos eilėtų forma. And he is November, December. Ir taip pat jis yra lapkritis gruodis. So at least in the northern hemisphere, these are our harvest months. Bent jau šiaurinėme pusrutulyje tai yra pjūties metas. And every society has some harvest festival. Ir visi turi kažkokius derliaus nuėmimo šventes. What's our Gaudiya Vaishnava harvest festival? Ir koks mūsų Gaudija Vaišnavų derliaus nuėmimo festivalis šiandien. Govardhana. Govardhana. I think you are the most intelligent audience I have ever Man taught atrodo, kad this jūs to. esate pati intelektualiausia liaudis, pas kurią lankiausi. Okay, seriously. Rimtai. And Krishna says he is the flower bearing spring Krišna sako, kad jis yra gėlės nešantis pavasaris. after the long, dark, cold winter. Po ilgo, šalto, tamsaus, ilgos tamsos žiemos šaltos. The leaves and the flowers, Visi lapai ir gėlės, the youthfulness of the seasons. metų laikų jaunatviškumas. Actually, Krishna has the name Madhava. Iš tiesų, Krišnos vardas yra Madhava. That means the husband of the goddess of fortune. Tai reiškia sėkmės deivės vyras. But it also means spring. Taip pat tai reiškia pavasarį. And of all kinds of cheating, he is gambling.
Ir iš visų apgavystės rūšys yra lošimas. Well, that is very strange. Tai labai keista. Gambling is a very strange kind of cheating. Lošimas yra labai keista apgavystės forma. In other kinds of cheating, you don't know you're being cheated. Kitose rūšys apgavystės jūs nežinot, kad jūs apgaudinėja. You think, oh, what a nice person. O, mano, koks nuostabus žmogus. And then your bank account is empty. O tuomet jūsų banko sąskaita ištuštėja. But in gambling, it's open. Tačiau lošime viskas vyksta atvirai. Okay, let's sit at the table. Na, susėdam prie stalo, Put out the cards. susidedam kortas. And I will try to cheat you. Aš bandysiu tave apgauti, And you will try to cheat o tu me. bandysi mane apgauti. Of the splendid, I am the splendor. Iš švytėjimo, iš švytinčios, aš esu švytėjimas. This is the wow factor. Tai yra wow faktorius. In Sanskrit, this is called Adbhuta Ras. Sanskrita tai vadinama atbūta rasa. And Srila Rupa Goswami says, in any kind of pleasure, there must be some of this wow. Ir Šrila Rupa Goswami sako, kad kiekviename pasimėgavimo malonume turi būti šitas wow. And that is Krishna. Ir tai yra Krishna. Victory. Aš esu pergalė. That sense when we are victorious. Tas pergalės jausmas, Adventure. nuotykis. Srila Bhaktivinoda Thakur says we should see our whole life as an adventure. Šrila Bhaktivinoda Thakuras sako, kad turėtume žvelgti savo visą gyvenimą kaip nuotykį su Krishna. Now, before he said he's the strength of the strong, devoid of passion and desire, Prieš tai, kai jis pasakė, kad jis yra galingųjų galia be jokios aistros ir troškimo, now he says he's all strength. jis dabar tiesiog sako, jis yra visa galia. You all remember that question, right? Visi atsimena tą klausimą. We had this morning? Bet We had it this morning turėjom šį rytą tą klausimą about the demoniac soldiers. apie demoniškus karius. Who asked that question? Kas užduoda tą klausimą? Tai šakį matau. Hiranyakashipu. Apie Hiranyakashipu kalbėjom. What was his question? Koks buvo klausimas? Where do you get that power? Yes. Iš kur tos galios įmėsi? And what does Prahlad say? Ir ką Prabhadas sako? This is you. Iš tos pačios vietos kaip ir tu. So even the strength of the demons, Tai netgi demono galia it's coming from Krishna. kyla iš Krišnos. And he is punishment. Ir jo bausmės, If we feel safe walking down the street jeigu jaučiame saugus eidami gatve, because the criminals are in jail, nes nusikaltėliai tūpi kalėjime, that is Krishna. tai yra Krišna. This is a very interesting. Čia labai įdomu. So we don't always win life's battles. Could you repeat? We do not always win our life's battles. Ne visada laimime savo gyvenimo mūšius, But sometimes we lose the battle, bet kartais pralošim, but we have kept our integrity. kad išlaikom savo integralumą, We didn't sacrifice our values. nepaaukojam savo vertybių. Everyone's had an experience like that? Turėjo tokią patirtį, You didn't get what you want, negavo ko norėjote, but you kept your integrity. bet išlaikė save integralų. Doesn't that feel like a victory? Ar tai ne pergalė? Yes? It's a kind of victory. Tam tikras pergalės jausmas. That's Krishna. Tai Krišna. And he is silence. Taip pat jis yra tyla. So Prabhupada says something very interesting in this purport. Prabhupada komentare sako kai ką labai įdomaus. This is 1038. 10:38. He says, among the confidential activities Jis sako, kad iš slaptingų veiklų, of hearing, thinking, and meditating, klausimo, mąstymo ir meditavimo, silence is most important. tyla yra pati svarbiausia. Because by silence, one can make progress very quickly. Dėl to, kad tylėdamas žmogus gali labai greitai padaryti pažangą. He is wisdom, Jis yra išmintis. that time when we have deep insight, Tas laikas, kai mes turim gilias įžvalgas, deep understanding, gilų suvokimą, that is Krishna. tai yra Krišna. And again he says he's the seed. Ir vėl jis sako, kad tai yra sėkla. This is the seed of everything. Visa pasėkla. The seeds of projects, Visų projektų sėkla, of a job, darbo a sėkla, relationship, santykių, a building. pastatą. All of those beginning seeds are Krishna. Visų pradedančių sėklų jis yra, visos pradedančios, kaip čia, visų pradedamų sėklų yra Krišna. Did you get it? Yeah, sorry. No, that's okay. This is a very hard job you're doing. Maybe, nežinau. It is. This is one of my favorites. Čia mano vienas mėgstamiausių. There are so many wonderful, amazing things in the world. Čia vienas nuostabiausių dalykų pasaulyje. And this is the lowest of the middle planets. Ir tai žemiausia iš žemutinių planetų. How many amazing things
must there be in this universe. Kiek daug nuostabių dalykų turėtų būti šioje visatoje. And there are many universes. Ir yra daugybė visatų. And if you could put all of those together, Ir jeigu visą tai kartu sudėtume, it is just a spark. tai būtų tiesiog blyksnis. How wonderful it must be, Krishna. Palyginus su to, koks nuostabus turėtų būti Krishna. So we've looked at the 7th, 9th, and 10th chapter. Tai jeigu jau mes pažvelgiam dabar į 7, 9 ir 10 skyrius, And there's a few in the 15th chapter. ir dabar keli dar posmai iš 15 skyrius. The splendor of the sun, Saulės švietėjimas, the beauty of sunrise and sunset, saulėtekio ir saulėlydžio grožis, the glory of full moon, pilnaties mėnulio grožis, the splendor of the moon, taip pat mėnulio švietėjimas, looking like a pearl in the sky, atrodo kaip perlas danguje, reflecting on water like diamonds, atsispindi vandenyje kaip deimantai. the splendor of fire. Ugnies spindesys, How much we like to watch the fire dance. kaip mums patinka žiūrėti iš šokančius ugnies liežuvius. The pilot of the planets, Taip pat planetų valdovas, kaip pilotas. yeah. So I like to think of this whenever I am in a moving vehicle. Tai man labai patinka šitą prisiminti, kai aš esu judrioje transporto priemonėje. We feel the vehicle moving. Mes jaučiam, kaip transporto priemonė juda. Do you feel the earth moving? Ar jūs jaučiat, kaip žemė juda? Amazing. Huh? Įspūdinga. What a pilot. Kaip pilotas. The moon that gives the flavor to the vegetables. Mėnulis, kuris suteikia skonį daržovėms. The fire of digestion. Virškinimo ugnis. This is a very nice meditation. Tai labai nuostabi meditacija. So yesterday, my earlobe was some rice. Tai vakar mano ausies kamputyje buvo kažkiek ryžių. And my fingernails were potatoes. Ir po mano panagėm buvo bulvės. Nagai buvo bulvės. Yeah, I ate some potatoes. Suvalgiau bulves And they turned into fingernails. ir jos tapo nagais. How did that happen? Kaip čia nutiko dabar? I don't know, I ate some rice. Aš nežinau, suvalgiau truputį ryžių It became my ear. ir tapo mano ausim. How does Krishna do it? Kaip Krishna tai padaro? That is the magic fire of digestion. Tai yra magiška virškinimo ugnis. And he joins with the prana, Jis susijungia su prana and he's moving our food ir judina mūsų maistą from our mouth through our esophagus. per mūsų burną ir Esophagus. Kaip čia reikia, darytis tam prie. I don't know the other word. We have To our stomach, ir tada iki pilvo nukeliaujam, to our small intestines. tada iki mūsų plono žarnyno. All your science classes from elementary school. Ir And through all of our veins. visas mūsų venas per venas. And he's moving all the nourishment through our body. Ir pamaitina visą mūsų kūną. Now this is Bhagavad Gita, chapter 15, Ir dabar Bhagavad Gita 15. verse 15. 15 posmas, 15 skyrius. Sarvasya chaham hridi sanvisto mataskriti jnanam apohanam cha. I am giving you remembrance, Aš suteikiu jums atmintį, I am giving you knowledge, suteikiu žinojimą and I am giving you forgetfulness. ir suteikiu užmarštį. So this was one of the favorite verses in our family. Tai vienas mėgstamiausių posmų mūsų šeimoje. Whenever anybody would lose anything, Kai kažkas kažką prarasdavo, we would say, just chant 15:15. sakydam, sukartom 15. Mata, I can't find my other sock. Mama, aš negaliu rasti savo kitos kojinės. Well, just chant 15:15. Tai sukartom 15. Sarvasya chaham hridi sanvisto mataskriti jnanam apohanam cha. Krishna gave me the knowledge. Krishna suteikė man žinojimą. I found my sock. Aš radau savo kojiną. So once when I was traveling, Kartą, kai keliavau, one friend said to me, Urmila, I can't find my phone. man draugė sako, Urmila, aš negaliu rasti savo telefono. I said, just chant 15:15. Sakau, kartą 15. So she walked around the room saying, 15:15, 15. Ir 15. And if she's watching, I would say. Ir jeigu jis žiūri, tai aš jai siunčiu labas. All right, so I'd like us to do what we did this morning. Tai vėlgi norėčiau padaryti tą patį su jumis, kaip ir ryte darom. So I hope you all took some notes. Tikiuosi, kad kažką užsirašinėjot. And anyone want to tell me what they're going to be working on? Gal galit man pasakyti dabar pasidalinti, apie ką jūs rašysit, darysit kažką su tuo, kokius pavyzdžius išsirinkti. Fire and digestion, maybe. Fire and digestion, okay? After lunch. Tai virškinimo ugnis.
Anybody else? Dar Yes? kažką? Vandens skonis. Taste of water, yes. Silence. Silence. Moon and the light of the moon and the light of the sun. Mėnulio šviesa, saulės šviesa, dar kažkas. Purifying. Apvalančioji jėga. 15. Somebody else? Dar kažkas? The goal. Tikslas. Oh, ability. Or Talentas, gebėjimas žmoguje. someone else? Dar kažkas. The heat. Karštis, virškinimas. Okay, so if I can do the same thing you did this morning, Tai vėl tą patį, kaip ir šį rytą darėte. just take one of the items that Krishna says, Išsirinkit vieną iš dalykų, kurį Krishna and sako. then you can choose any one of these. Išsirinkit bet kurį iš šių punktų. And we'll take like 15 minutes. Mes gal kokias 15 minučių užtruksim. Okay? Okay? Okay. Okay, well, thank you all very much. Visiems labai ačiū. Now, you're not going to be able to translate this, but I decided to write it. You're not going to be able to translate it. You can't translate poetry or one word. Okay. But I decided you cannot translate. You cannot translate poetry and you cannot translate humor. Poezijos ir pokštų neįmanoma išversti. So this is only for those of you who understand English. Tai čia dabar bus tik tiems, kurie supranta anglų kalbą. And I don't know if it's very good. Nežinau, tai I labai wrote gerai, it bet very fast. Parašiau tai labai greitai. So I wrote a poem about how Krishna is the resting place. Parašiau eiles, kaip Krishna yra poilsiavę, poilsio. But he's not going to be able to translate it. Aš kad jis nesugebės išversti. The ups and downs of energy fill me up and then deplete me. To give and flow is greatest bliss, but restoration can't be missed. All action needs a time of rest if we are to serve at our top best. Your power fills me with inspiration, and yet like natural respiration, both giving and relaxing is your grace, and the restoration of you as resting place. So I hope that you enjoyed this. Tikiuosi, kad jums patiko. I hope you feel closer to Krishna. Tikiuosi, jaučiatės priartėję prie Krishnos. Tomorrow, the one I'm doing tomorrow, I don't teach very often. Ką rytoj darysiu, tai paprastai taip nemokau. So these two I do a lot. Šios du dalykus aš dažnai darau. The one tomorrow, not so often. Bet tai, ką mes rytoj veiksime, ne taip dažnai. So it's on Krishna's 64 qualities Tai bus apie Krishnos 64 savybės. and how we can find reminders of those in the world. Ir kaip galime rasti tai, kas mums primena tas savybės pasaulyje. But Krishna willing, we'll do that at 11 o'clock. Krishnos važiuos ir tęsime 11 val. And if you'd like to get a book and you haven't got one, we do have a few left. Ir jeigu dar norit knygų, tai kelias dar turim likusias. Please make Anupayani happy and buy a book. Pradžiuginkite Naujoji ir įsigykite knygą. And I'll let you sign them for them. Ir aš labai mielai pasirašysiu jas jums. Any mistakes here, you can please correct me and excuse me. Jeigu yra kokių klaidų, tai prašau pataisykite ir atleiskite man. Anything good in this presentation is from Srila Prabhupada and our acharyas, Jeigu kažkas gero įvyko, tai dėkokite ačarijams ir Prabhupadai. and certainly not something. Tikrai nemanau. Urmila, matote? Yes, was asking if there will be any questions. No? Oh, questions? We have 5 minutes. 5 minutės klausimus. We can have 5 minutes for questions. First Questions. Klausimus. Klausimas. It's not difficult to understand how Krishna is represented by the Om or holy names or mantras. But can you say a few words how Krishna is represented? Like you said, he's all sounds. He's represented by all sounds because sometimes it's difficult to associate. Nes sunku suprasti, kaip Krishna yra garsia Om ir Hare Krishna Mahamantra, bet kaip suprasti, kad Krishna yra visi garsiai, kartais sunku susijęti visus garsus su Krishna. That's why I like that one. Štai kodėl man tas labai patinka. Because it's difficult. Nes jis sudėtingas. You really have to meditate and pray on it. Ir tai tikrai reikia medituoti ir melstis. But Prabhupada talks about that one quite a lot. Prabhupada apie tai gan dažnai kalba. I'd say of all these verses, the one he quotes the most often Iš visų posmų, kuris dažniausiai cituoja, is I am the taste of water, the light of the sun and the moon,
Tai yra, kad aš esu vandens skonis ir saulės ir mėnulio šviesa. The sound in ether from chapter Ir 7. garsas eterija iš 7 skyriaus. All right, let's try it right now. Na gerai, pabandykim dabar pat. It all must be happening inside his body. Visa tai turi vykti jo kūne. All these sounds. Visi šie garsai. And they're happening within his body and coming out of his ears. Visi vyksta jo kūne ir išeina per jo ausis. There's one lecture where Prabhupada says that actually all sound is spiritual sound. Vienoje paskaitoje šio Prabhupada sako, kad visi garsai yra dvasiniai garsai. But because we have material consciousness, we perceive it as material sound. Todėl mūsų materialistiškos sąmonės mes priimam tos garsus kaip materialius. I find this is like so many things in spiritual life. Na čia kaip daugybė dalykų dvasiniam gyvenime. That if you try to accept that it's true, Jeigu bandai tai priimti, kad tai yra tiesa, and you meditate on it being true, ir medituoji, kad tai yra tiesa, that Krishna helps you. tuomet Krishna tau padeda. It's like you're saying, okay, Krishna, I'm trying to figure out how the sound of this noisy truck is you. Čia kaip, pavyzdžiui, sakydama, nu gerai, Krishna, aš bandau suvokti, kaip šio triukšmingo sunkvežimio garsas yra tu. And then he like answers you. Ir tuomet jis tau atsako. I mean, sometimes to me it will sound like maybe it's the drums in Krishna's dancing. Galbūt jis, pavyzdžiui, sakys, kad tai yra būgnai Krishnos šokyje. Or, the rumbling of the universal digestion. Arba visatos pavidalo virškinimo garsas. I have a lot of fun with it. Griaudėjimas, man su to labai smagu. Many years ago, a Sunday school teacher asked me, how can I make Krishna consciousness fun? Būdavo taip, kad sekmadieniais, pavyzdžiui, per programas mokytojas klausė manęs, kaip pavers Krishnos sąmonę smagia. I said, if you're conscious of Krishna, you have to be having fun. Aš sakau, kad jeigu tu esi sąmoninus Krishna, tai turėtų būti smagu. And if you're not having fun, you're not conscious of Krishna. Jeigu tam nėra smagu, tai reiškia, kad neisi sąmoninai Krishnos. Krishna's always, he's playful. Krishna visuomet žaismingas. He's very young. Jis visuomet jaunas. I mean, he doesn't just look young. Jis ne tik atrodo jaunas. I mean, he has the wisdom and power of the oldest. Išmint ir galią kaip seniausių, vyriausių. He has a youthful mentality. Bet jis turi jaunatvišką mąstymą. So he's always. Tai jis nuolat žaismingas. And so enter into it like play. Tai įženkite tai kaip į žaidimą. How are you the airplane sound? Kaipgi čia lėktuvų garsai dabar? How are you the crying baby? Kaipgi tu esi verkiantis vaikas? How are you the closing door? Kaip tos šios užveriamos duris? And it becomes very exciting. Ir tai tampa labai nuostabu. I don't think I can answer you logically. Nežinau, ar galiu jums atsakyti logiškai. Which is why I enjoy it. Dėl to man tai ir patinka. Because I'm sure you can already tell that I like logic. Nes matau, kad... Ar gali pasakyti, you like logic? I do. Kad man patinka logika, ne? I think that is obvious. Man atrodo, kad tai akivaizdu. Yes. Not everybody. So I also like things that I cannot touch with logic. Tačiau yra dalykai, kuriuos aš negaliu susijęti su logika. That I have to touch in another way. Man reikia prie jų prieiti kitų būdų. How do I do this one? Ir kaip man dabar su šito So susitvarkyti? that's one of my favorites. Tai čia vienas mano mėgstamiausių. But sometimes it's really challenging. Bet kartais tai labai meta mums iššūkį. You're in the middle of a city. Pavyzdžiui, vidury miesto. There's all these noises. Visi šie triukšmai. How is that Krishna? Ir kaipgi čia tai yra Krishna? Kaip tai gali būti Krishna? But if I think of the whole universe as his body, Ir jeigu pamastau, kad visi visada yra jo kūnas, and it's just taking place in all the different actions of his body, ir kad vyksta visokiausi dalykai skirtingose jo kūno dalyse, that's the best I can do. tai geriausia, ką aš galiu dabar išgauti. But I'm so astonished by that one lecture. Tačiau mane taip pribloškė viena paskaita. Because Prabhupada talks about that sloka a lot. Prabhupada dažnai šneka apie tą šloką. And he says, if you don't want to chant Hare Krishna, you can find Krishna in all the sounds. Ir jis sako, jeigu tu nenori kartoti Hare Krishnos, tai gali Krishną atrasti visose garsuose. Wow, what a statement. Kas šitą pareiškimas? It's easier to chant Hare Krishna. Lengviau kartoti Hare Krishną, aišku. I hope that helps. Aš tikiuosi, kad tai bent tiek padeda. Does anyone else have a Dar question? kažkas klausimą kokį? Yeah.
when you presenting knowledge among men, among women, of women, I'm wisdom, Made up intelligence. intelligence, and Lakshmi also, She, yes. among women, but isn't it among men also? Well, Krishna does say, Matasmacha Jnanam Apohanam Cha. He gives everybody knowledge. Tai klausimas buvo dabar yra tos savybės, kur Krishna sako, kad tarp moterų, kur aš esu tas ir nas, ir negali būti tos savybės ir tarp vyrų. Tai Krishna sako, kad man tas yra ir gyvenama Apohanam Cha. And he says he's the intelligence of all the intelligent. Taip pat jis sako, kad jis yra visų išmintingųjų išmintis ar And he's the intelektas. wisdom of all wise Jis people. yra visų išminčių išmintis ir intelektas. But there's a special kind of intelligence that women have. Bet yra ypatingos rūšis intelektas, kurio pasižymė moteris. That Prabhupada talks about in teachings of Queen Kunti. Prabhupada apie tai kalba karalienos Kunti maldose. I accept the authority of God. Priimu Dievo autoritetą. It's a kind of soft-heartedness Tai vėl toks minkštas širdiškumas. that materially may be a problem, Materialiai gali būti problema, but spiritually is a great asset. bet dvasiškai tai yra didelis turtas. So it is a special kind of intelligence. Tai yra ypatingas intelektas, jos būtent. So he is all intelligence, Tai jis yra visas intelektas, but he specifically identifies himself with that intelligence. bet ypatingai jis tapatina save su tuo intelektu. Is that all right? Ar tinka? You don't want him to be your intelligence? Nenoriu būti. Don't worry, he takes care of the men. Nesijaudinkit, gal jūs susirūpins He irgi. doesn't neglect them. Tikrai moterų jis neapleidžia, tai yra vyro neapleidžia. But that's a very good question. Bet labai geras klausimas. Does anyone else have a question? Dar kažkas klausimas? Yeah. Yeah, there. What is not Krishna? Kas ne? Oh, Diskutavom apie tai, kas yra Krishna, dabar pakalbėkim, kas nėra Krishna. O būtinai reikėjo šitą klausimą. I have one sentence, but maybe you have somebody about it. you want to give your answer? I have one. Okay. No, let's hear yours first. Išgirskim pirmiausia jūsų atsakymą. Okay. I am the darkness of the mistake. Aš esu klaidų Darkness tamsa. of the mistake. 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 Tamsos, tai yra klaidos It's tamsa. just a guess. What is not Krishna? Čia vėl spėjimas, toks Well, klausimas. Krishna Kas says nėra? he's forgetfulness. Krishna sako, kad jis yra užmarštis. So Krishna would say he is mistake. I am avidya. I am mistake. No. Tai gali sakyti Krishna, kad jis yra klaida. No, I do. Kad jis yra išmanus. Man reikia vandens. So the problem is it is 6:05. Problema ta, kad jau po 6:05. I will try to keep this very short. Pabandysiu labai trumpai. The energy that allows us to not see Krishna Energija leidžianti mums nematyti Krishnos, is also Krishna. taip pat yra Krishna. As soon as we see anything that is not related to Krishna, that is an illusion. Kai tik mes pamatome kažką, kas nėra susijęs su Krishna, tai yra iliuzija. And that ability Ir tas gebėjimas to be an illusion is also Krishna. būti iliuzija, taip pat yra Krishna. But Krishna is not darkness. Tačiau Krishna nėra tamsa. Like it says, in his shadow is death. Kaip sakoma, kad jo šešėlė yra mirtis, But we create that shadow when we turn tai away. mes sukuriam tą šešėlę nuo jo nusigręžim. It is an illusion. Tai yra iliuzija. But the illusion is also his energy. Tačiau iliuzija taip pat jo energija. Does that confuse you enough? Ar tave jau pakankamai trikdo? Okay, very good. Okay. Labai gerai. Aš lietuviškai galiu. Minėjau, kad Krišnai įdomu, ką mes jaučiam ir eilė kitų dalykų išvardinę, aš dabar jūsų neatsimenu. So you mentioned that Krishna cares about us, how we feel, and a lot of other things. You mentioned he doesn't remember now? Bet... You have to chant 15-15. 15. Ir man įdomu, ar iš tikrųjų tos gyvos bitybės, kurios yra pamiršusios Krišną, ar Krišnai iš tikrųjų įdomu
ką jos jaučia. Nes kažkur esu girdėjęs, kad yra liktais priešingai, kad kaip tik Krišnai, nelabai mes esame įdomus, ten būdami iliuzijai. And now I'm wondering if those souls that forgot about Krishna, they don't care about Krishna, does Krishna care about them? Because I heard somewhere that Krishna doesn't really care about us who have forgotten Krishna. Oh, this is another one. O, čia dar vienas ilgos paskaitos vertas klausimas. See, each of these are our class. This is a 1 hour class and this is a 1 Čia hour. vienos valandos paskaita ir čia dar vienos valandos paskaita. So this is nicely explained in the 30 seconds. Your point is explained in 2:9:34. Jūsų mintis yra paaiškinta 2:9:34. And your point is explained in 10:32, but I can't remember the verse. O tavo mintis paaiškinta 10:32 ir neatsimenu posmo. And especially in the commentary of Srila Vishwanath Chakravarti Thakur, Ypatingai Šrila Vishwanath Chakravarti Thakuros komentare. and the expansion of this in the Ananda Vrindavan Champu of Kavikarnapur. Ir būtent dar yra praplėsta Ananda Vrindavana Champu, kurie parašė Kavikarnapūras. So when Krishna leaves the Ras dance, Kai Krishna palieka rasų šokį, and then he comes back, jie grįžta. the gopis say there's 3 kinds of people. Gopas sako, kad yra 3 rūšių žmonės. Those who love people as they are loved. Tuos, kurie myli žmonės taip, kaip jie myli juos, They do tuo an pačiu exchange. jie turi mainus. Those who love people who don't love them. Yra tie, kurie jų nemyli tiesiog. And those who don't love anybody. Yra tokie, kurie visiškai nieko nemyli. Ungrateful people. Nedėkingi žmonės. And they were asking, who are you? Ir jie klausia Krišnos, tai kuris tu iš jų? So Krishna takes those 3 categories. Krišna paima tas 3 kategorijas He expands them into 9. ir išplečia iki 9. And then he answers, I am each of these and I am none of them. Ir sako, kad aš esu kiekvienas iš jų ir ne vienas iš jų. So he says, I don't always reciprocate, Jis sako, kad aš ne visuomet turiu santykį, ne visuomet atlyginu, but I always reciprocate. bet aš visuomet atlyginu. You may just not see it. Tiesiog gali to nematyti. Then on the next one, Dabar kitą kartą, which is your question, tai jūsų klausimas. does Krishna love those who don't love him? Ar Krišna myli tuos, kurie nemyli jo? And at first he says no. Pirmiausia, sako ne, If somebody, because he's reciprocating. nes jis atsako to pačiu. He loves as people love him. Jis myli taip, kaip žmonės myli jį. But then he says, but I do, Bet tuomet sako, bet vis dėlto man rūpi. Aš because jas I love myliu, everybody. nes aš myliu visus. And I am taking care of everybody. Ir aš rūpinuosi visais. So for each of these he says, I am like this and I am not. Kiekvienam iš tų sako, aš esu toks, bet ir nesu toks. I'm just wondering, maybe you can care about person, but you don't really intuit what he's feeling. Because Krishna really does care about feelings of his devotees. He's protecting them very much. Aš galvoju, kad gali rūpintis kažko, bet nesirūpinti jų jausmais. Manau, kad, pavyzdžiui, Krišnai tikrai rūpi jo bhaktų atsidavusių jausmai, bet kitų nelabai. So maybe at the same time he really don't care so much about this fallen person, but in the same time he cares by providing everything he needs for Tai this. gal nelabai kažkas puolė žmogus, bet vis dėlto jis rūpi tuo atžvilgiu, kad jam suteikia vis tiek viską, ko jam reikia. He says, Suridam Sarva Bhutanam. Jis sako, sukritam savo būtiną. I am the heartfelt friend of everyone. Aš esu visų gyvų būtybių mielas širdingas draugas. So in Brihad Bhagavatamrita, Gopakumar goes to Vaikuntha, Brihad Bhagavatamritoje Gopakumaras keliauja Vaikuntą and Lord Vishnu says to him, ir viešpats Višnu jam sako, in so many lifetimes you did not do any service. tiek daug gyvenimų tu nedarėjai jokios tarnystės. You didn't turn to me at all. Visiškai mane neatsigręžė. And I am not going to break my laws of karma. Ir aš nelaužysiu savo karmos dėsnių. But I'm thinking, how will I bring him home? Bet aš galvoju, kaipgi aš susigrąžinsiu jį namo, kaip aš sugrąžinsiu He jį. says, I was dancing like a fool, Jis sako, kad aš šokau kaip kvailys, trying to find some way to bring him. ieškodamas kelio, kaip juos susigrąžinti. So I arranged that you could take birth in Govardhan. Tai aš suderinau taip, kad tu gimtum Govardhane And that way you could have some spiritual benefit. ir tokiu būdu gautum dvasinę naudą. So to those who don't surrender to Krishna, Tai dabar tie, kurie nesiduoda Krišnai, Krishna loves them just as much as he loves anybody. Krišna myli juos lygiai taip pat kaip ir visus kitus.
But he's remaining neutral Jis išlieka neutralus, to give them freedom. suteikia jiems laisvę. And it's not that he has less affection. Bet ne taip, kad jis turi mažiau prieraišumo jiems. But it's not going to be that obvious. Tačiau tai nebus taip akivaizdu. Like I knew one couple, their son had become a heroin addict. Pažinau vieną porą, kurių sūnus tapo priklausomas nuo heroino. So they wouldn't let him in the house Jie neleisdavo jo į namus, because he would steal. nes jis vogdavo, But they still loved him bet jie vis tiek jį mylėjo intensely. labai stipriai. But their external behavior with him was a little distant. Tačiau išorinės elgesys su juo buvo kiek per atstumą. Is that okay? Ar tinka?